7bet kazino. 7bet. 7bet kazino. 7bet. 7bet kazino. 7bet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Let's do it. Būkite pasveikinti, įsijungę dar vieną NBA tinklalaidės epizodą, su jumis iš Basket News studijos sveikinasi Mykolas Jankaitis ir Rokas Grajauskas. Labą dieną, kažkaip tikėjus tokias ilgesnės dar tavo bent poros sakinių įžangos, bet nu ką reikia šnekėti, jeigu jau užleidžiamas pedestalas. Tai šiandien toksai, prisipažinsim, pas mane dar biškai Twitterio yra įjungta, nes vis dėlto transfer deadline'as. Reikia sužinoti, ar du klubai, kurie mums yra įdomus, kažką nuveiks, o jeigu kažkas kito įvyks, visiškai dzin. Tai beje yra apie Anglijos Premier League, ne apie NBA. Ne, ne, NBA, NBA viskas yra visiškas štilis. Nu, apart to, kad Stefas Kari tiesiog casual šiam 5 milijonų kontraktą pasirašė vakar metams. Kad ir kaip turbūt didžiausias vertės vienerių metų kontraktas, kuris yra pasirašytas lygos istorijoje. Nu, galbūt, čia... tačiau artėja, kažką tai skaitydamas mačiau, kad kažkas dabar prasitęsdamas turėtų turėti 80 milijonų jau numatytą sumą per metus, berods šiai Gildžis Aleksandris gali taip primant tokį žaidėjį. Aš galvoju, kad šiek tiek ir su futbolininku nu, transferu tais dydžiais, kad jau yra nu, praėjęs tas taškas, kur tau rūpi. Čia kaip, nu, apie kosmosą kažkokį, žinai, galvojant, kur, tipo, oi, nu, Saulė toli, oi, Marsas, tipo, irgi ten, nu, toli, žinai, ten, oi, ir ties Jupiteriu tavo kažkur, tipo, vienodai, ar ten Jupiteris, ar ten Kentauro Proximus, ar ten, žinai, vapšė kitą. Ir surado kitą. Dar toliau, jo, jau yra viršytas tas atstumas, kur tau tas tolis daro įspūdį, kažkai, kur jau yra tiesiog, taip, tai yra žiauriai toli ir, o, žiūrėk, yra dar toliau. Jeigu o, ten kažkas įvyks, aš visien nepamatysiu to savo gyvenime, žinai, ir mano ten vaikai ir proseneliai ten. Pronukiai, tiksliau to nepamatys, tai nu, su tais pinigai, žinai, irgi biškai panašiai, kad oi, va, rekordinis transferas, bet, nu, tipo, gerai, man daug įdomiau ten kažkoks. Tai tas, jo labiau, kai tas rekordinis po minimum, tai yra po maksimum metų, jau bus naujas rekordinis. Tai, jo, NBA tas yra garantuota, futbole, gal, sakykim, tas, nu, biškai labiau banguoja, žinai, bet atsiranda ten kitų kažkokių būdų, bet, jo, iš esmės... Taip, o šiandien, kadangi tų aktualijų tokių kažkokių baisių nebėra, bet jau sezonas iš tiesų yra, nu, čia pat, rugsėjo gale Media Days ten visos prasideda, dar biški porą dienų anksčiau jau kai kurios ir komandos, kurios savo iki sezoninį turnė daro ne Amerikos žemynę, jos dar anksčiau pradės, tai čia su beveik su LKL-u prasidės visi tie NBA dalykai. Ir kadangi rugsėjo pirma, tiksliau antra, pirmoji rugsėjo darbo diena yra rugsėjo antra, tai jau yra visiškai neužkalbų. Mes nusprendėm iški pabūt mokytojais, padalinti balų ir per du podcastus kelsim šitą dalyką. Pirmas yra rytams ir tiesiog vertinsim, na, nežinau, ar Rokai kaip tu vertinai, aš tai tiesiog vertinu grinai, tarp sezonio metu nuveiktus darbus, konkrečiai, greitai, nes net ir 15 komandų yra ką veikti, iš tiesų apžvelgti per vieną podcastą. Jo, ir jeigu jau pilnai atvirai kalbant, tai aš nepasirašiau tų vertinimų, tiesiog kažkaip tai jau taip kalbant, išklausant ir tavo pozicijų bus galima taip jau apsvarstyti ir priimti sprendimus realiu pokalbio laiku. Ir jo, 15 komandų tikrai visieną pareikalaus dėmesio, pareikalaus laiko, todėl kitos 15 turbūt kitą savaitę, sakau turbūt, nes kitą savaitę yra mūsų bent jau Podbean duomenimis 200-asis epizodas ir ten tikiu, kad sugalvosim kažką gal ir iš anksto, ką galim padaryti, nebūtinai realiu pokalbio laiku. Ir jo, šiandieną dar turiu prisipažinti, kad baisiai anksti kėliausi pusę 8 ryto ir todėl, jeigu kažkur taip laukios mintys arba jeigu įsijungs kažkoks kandumas, iš karto atsiprašau tiek tavęs, tiek mūsų klausytojų beigi žiūrovų. Jo, man šiandien šiaip rytas tai irgi vis prasidėjo antrą nakties, žinai, atsikėliau ir reikėjo pirmosios paralimpinių žinios buvo daromas. Ir aš tiesiog pusę valandos praleidau puslapyje, kurio lexi.com, man atrodo, kur yra tiesiog para sporto
negalios kvalifikacijos visas surašytas. Nu, nes ten visas yra, kiekvienas sportas turi ten, pavyzdžiui, S14, ten K11 ir taip toliau, žinai. Tai, nu, kad tu negali tiesiog pasakyti, kad va čia K11 šimto metrų, S11 šimto metrų plaukime, ten kažkas kažką nuveikia, nes, nu, tai nieko nepasako. Aišku, tema, kadangi nėra ta, kur tu gali sau leisti taip apgraibom pasakyti, žinai, bilę, nu, ta prasme, reikia būti konkrečiam. Tai irgi, nu, ta prasme, toks labai intensyvus, sudėtingas darbas, pakankamai vienas iš sunkesnių žinių, kurias yra tekę padaryti, bet jos padarytos, jos išėjo į eterį ir dabar jau galima apie NBA išneikę. Bet šiaip paralimpinės yra... Man beje, dabar galvoju, kada čia vakar, jo, vakar teko pirmą kartą gyvenime komentuoti golbolo rungtynes, kas irgi buvo įdomi išskirtinė patirtis. Ačiū Dievui, su manim buvo Lietuvos rinktinės vyriausias treneris, Klaidas Janeika, tai... kiek tų niuansų ten yra ir kiek jų žmogus, kuris, sakykim, tu gali skaityti, tu gali ruoštis, tu gali analizuoti, bet tu nesusidūręs praktiškai, tu vis vieną niekada nesuprasi vat, tų visokių gudrybių, vingrybių, kurias vyriausias treneris puikiai žino. Tai buvo tiesiog toks, kur irgi sėdi ir moka įsiklausydamas, tai labai labai patiko ir gaila, žinoma, mūsiškių šiais metais paralimpinėse nėra. Ačiū Dievui, galvoju, kad būtų gal geriau, kad vis dėlto nebūtų. Būtų galėjęs, Janika, tau padėti komentuoti, gal būtent, kažkas kitas, būtent. Žinai, būtų surastas. O šiaip įdomus, nu, pats tau sportas. Tas. Jo, jis toks, kaip čia pasakyti, pačios tos rungtynės, va irgi treneris kaip analizavo, sakė, kad jos buvo pakankamai lėtos, atsargios, tai nėra komandos, kurios, nes žinai, tu, pavyzdžiui, tu atremi tą metimą į vartus, tu turi 10 sekundžių kaip komanda, kad atliktumėt savo metimą. Ir yra komandų, jisai išskyrė korejiečius, japonus, kurie vos atremė, jie iš karto nori, kuo greičiau mesti, kad tu nespėtum irgi ten gynyboj užsimti pozicijų ir panašiai, o ten žaidė ukrainiečiai su Egiptu, tai abi komandos tikrai žaidė taip pakankamai santūriai, neskubėdamos ir jo, buvo įdomu, nuoširdžiai buvo įdomu ir tas toks pažinimas praktinis, nes buvo matęs tik tai visokių ištraukų ir, sakau, skaitęs teoriškai, kaip tai atrodo, kaip tai vyksta, kokios tas taisyklės yra, bet tikrai pajutau, kad galėčiau žiūrėti ir su nuoširdžiu susidomėjimu, jeigu pataikyčiau įsijungti tiesioginę transliaciją. Šiaip visai gerai yra, nu, pats, nežinau, paralimpinių žaidynių komitetas padaręs, kad prieš kiekvieną iš tų rungčių yra parodomas toks kaip ir ypač tų, kurios yra, gal nesakyčiau, pačios įdomiausios, nes specifiškai pritaikytos negalia turintiems, nu, kaip golbolas, pavyzdžiui, tai yra jau grinai sukurta sporto šaka, ne kažkokia tai adaptacija jos. Ir, nu, jos yra paaiškinamas su pakankamai fainam vizualikom, tai toks, tu iš niekur atsisėdęs gali žiūrėti ir, aišku, Roko Grajausko ir kitų puikių komentatorių pagalba bandyti suprasti, kas vyksta. Tai tas pažinimo džiaugsmas yra turbūt dar net didesnis negu olimpinių žaidynių metu, kur tu ten irgi būna, kad nieko nesupranti. Tai gal toks. Jo, manau, kad įžanga tikrai jau užtektina, jau ir suveikė tasai becukris Red Bullis, panašu, kad galim jau pradėti kalbėti apie NBA aktualijas ir mes turim 15 rytų konferencijos komandų. Man atrodo, kad aš išsirašiau visas, jeigu kažką praleidau, tai atsiprašysiu tavęs. Ir Mykolai, nuo kurios iš jų tu norėtum pradėti? Aš tai vardan sveiko proto sekos galvojau, kad alfabeto pagal abecelę tiesiog einam, bet nebent turi kitų minčių. Tai aš nuo Atlantos Hawks norėjau pradėti. Gerai, galim pradėti nuo Atlantos Hawks, aš išsirašinėjau irgi lygiai taip pat. Ir kalbant apie Hawks tarp sezonį, jie išmainė, nu, pagrindinis įimas, pagrindinis turbūt visgi yra pirmas šaukimas Zachary Risacheras, laimėta nuo jokų biržos loterija, kuri, žinoma, nepriklausė nuo jokio klubo indėlio, bet sėkmės faktorius buvo labai didelis. Ir jie išmainė DeJounte Murray už Dysoną Danielsą, Larry Nance'ą, 2025 metų Lakers pirmo rato šaukimą, visiškai neapsaugot. Ir 2027 metų žemiau būsint į pirmo rato šaukimą iš Pelicans ir Bucks pasirinkimų. Ir man atrodo, kad čia toksai kaip ir sudėtinga, nes aš, pavyzdžiui, vertindamas grinai tą patį tarpsezonį, bandau laikytis tos nuomonės, kad reikia nebausti
pastarųjų tų trijų mėnesių darbo dėl to, kas buvo nuveikta prieš tai. Nu, tai tarkim, jeigu šiaip Mureju pasiimt buvo bloga mintis, arba šiaip kai buvo... Galiu išsiplėsti jo, būtent žinoma. Šituo, nes nu, dabar jau mes galim įvertinti tą Dejonte Murray era Atlantoje, kuri truko tik dvejus metus. 22 metų birželio 30. Tai grinai jau off-season'o vadinamo jau pradžioj, jie atliko mainus ir San Antonijoje atidavė Danilo Galinari, apsaugota ir Hornets galiausiai likusi į Šarlotės 2.23 pirmo rato šaukimą, tai sakykime kaip ir nieko, ir savo pirmo rato šaukimus 2.25, 2.27 ir 2.26 teisę apsikeisti, kuri priklausys San Antonijaus Spurs. Tai kalbant būtent apie žaidėją, kurį tu išsimainai, jauną žaidėją dar pakankamai, tai nėra, nu, kad tu, sakykime, gavai 34 Keviną Durantą. Tu gavai jauną žaidėją su vizija, kad o, va, turėsim du gynėjus, aplink kuriuos viskas suksis, tu atiduodi tą savo ateitį ir netokios jau tolimos ateities šaukimus, už 3 metų tu pradėsi juos atidavinėti ir... Tai yra situacija, kur praėjus tiem trim sezonam tu jau net nebeturėsi jo komandoj. Ir tai yra neįtikėtinai iš tikrųjų susiklostas scenarijus. Iš vienos pusės, nu, kaip ir gerai, kad tu sugebėjai prisimti tą, kaip čia pasakyti, kad nesvarbu, kaip tai atrodys iš šalies, kokia bus ta vadinama optika. Mhm. Mes padarėm klaidą, mes pripažįstam, bandom gauti daugiausiai, ką galim gauti už Murray šiandien. Ir tiesiog sakom, taip, mūsų klaida, mes bandysim iš jos išsikapanot. Bet šių metų neapsaugotas jų šaukimas keliauja į San Antonijų komandai, kuri turės Trey Youngą, taip, Zachary Risachera, Jaylena Johnsoną, Clintą Capella, DeAndre Hunterį, Bogdaną Bogdanovičių, Onyeka Okongwu ir taip toliau ir panašiai. Tai komanda, kuri iš esmės, jeigu jai viskas seksis labai blogai, turėtų galėti, turėti teisę prisiimti savo irgi link dugno lenktyniaujančias komandos vaidmenį. Išmeni Trejangą. Bet tu dabar sezoną. Net negali to realiai padaryti, nes jeigu tu atiduosi Trejangą, tu tiesiog trejus metus iš eilės San Antonijui įsiūsi aukštus šaukimus. Tu taip save uždarė į dėžutę ir užsukai pats dangtį, kad nu, tai yra labai labai sunki situacija ir negana to, jeigu Dejonte Murray naujajam Orleane, kuo aš iš tikrųjų visai tikiu, sužimba iš naujo. Sužimba. Na, vienaip ir kitaip. Sužips. Sužips iš naujo. Jeigu jis va ten prilips ir tiesiog prisitaikys, vėl atsimins, kad jisai gali būti nuostabus žaidėjas gynyboje, kas Atlanto jam nelabai sekėsi būtent pastarajame sezone ypač. Jeigu jisai nu, vat, sužydės visom gražiausiam spalvom, tai tada dar iš šalies atrodys, kad tu atidavėjai tokio gerumo žaidėją ir dabar esi labai slidžioj situacijoje. Tai sakau, labai labai sunki ir sunki situacija. Ta jau sakiau, bet tą ir norėjau pakartoti. Sužimba yra žodis. Tai sužimba, tavo, yes. Tavo kaip geriausiai kalbančio lietuviškai sporto podcasterio statusas niekur dar kol kas nedingo. Ačiū Dievui. Viskas aš esu vienintelis lietuvių sporto podcasteris, kuriam šitas titulas rūpėtų. tai aš ateitų, labai džiugiu. Ateitų į apdovanojimus ir galėtų tavo vardu būt pavadintas tas apdovanojimas. Švariausiai kalbančio. Norėtų gauti tik tai vienas koks žmogus, žinai. Ateity. Bet čia turbūt koks nors dabar, jeigu yra bent vienas podcasteris, kuris piktinasi, tinklalaidininkas, atsiprašau, kuris ačiū. Piktinasi dėl to, tai labai džiaugiuosi, kad yra daugiau, kuriems tai rūpėtų. Dar apie Hawksus kalbant, tai nu, iš esmės tos mainus reikėjo atlikti. Jie yra tokioje pat situacijoje, kaip ir šiaip žiauriai didelė dalis NBA komandų, kad jiems jų šaukimai nepriklauso ir tų komandų jų vis daugėja. Ir dėl to vat prieisim prie, greitai prie kitos komandos, kuri išsinarpliojo savai iš tokios situacijos šį tarpsezonį. Ir nežinau, su tais visais turimais žaidėjais, taip jie gali turėti šansą būti paskutiniai. Bet lygiai taip pat gali turėti šansą žaisti dėl vietos atkrintamosios. Tai vėl, nu, įkrintamųjų komanda. Jo, įkrintamųjų komanda, praėjo įkrintamasis, tada plošt Sixerius su traumuotu Embidu. Nu, ta prasme, čia visiškai... Taip jau buvo. Taip jau buvo, jo, ir tai yra visiškai įmanoma. Ten tiesa, jie ne iš įkrintamųjų, jie ten, man atrodo, žaidė kaip atkrintamųjų komanda ir, nu, bet, ta prasme, ir nukeliavo, bet taip. Ir šio lūkesčius. Ir iš esmės, nu, tas pats Dysonas, Danielsas, Larry Nansas, tai yra žaidėjai, kurie
realiai turbūt daug labiau padės sužydėti Trae Youngui, jeigu jis dar gali sužibti. Jo. Kaip tai kimba. Tikrai Cody Zelleris čia neprie ko. Ir, nu, gerai, bent dėl Risa Shero nieko papildomo negaliu pasakyti, ką mes jau neprišnekėjom. Tai aš tokį įsirašiau, žinai, jiems šešetą. Ta prasme, nieko nepadarė, kas galėtų labai numušti mano jų vertinimą, nu, tarp 6 ir 7, jeigu dar kažką ten ateitų paprašytus, mokytų, davai, aš ten dar nu, taip, knygas padėsiu sukrauti ar panašiai, nu, dar iki 7 tada tempčiau, bet iš esmės nieko įspūdingo irgi nepadarė ir bus tam pačiam nu, purve, kuriam yra turbūt ateinantį sezoną, tik šiek tiek vėl kitokie tie... ratai. Visiškai pritariu tavo vertinimui, tie du skaičiai ir sukosi mano galvoje ir jo, nu, bus labai įdomu, nesakau, iš vienos pusės gali būt, kad tarkim Los Angeles Lakers bus loterijos komanda ir jie labai pasiseks loterijoje ir Hawksai 2 metus paeiliui turės aukštus šaukimus. Iš kitos pusės gali būt, kad San Antonijus trins rankom ir tiesiog su pikdžiugišku pasimėgavimu žiūrės, kaip Atlanta bando kovoti dėl 10 vietos rytuose. Ir žinai, ką San Antonijus gali padaryti? Gali sakyti, nes kam reikia į žaidėjo? Nu, taip, jie turi Chris'ą Paulą, bet šiam sezonui jie gali, ta prasme, jie žymiai pigiau gali nusipirkti Trae Youngą negu likusi lygą, nes jie turi šaukimus Hawks'ų. Taip. Ir tiesiog žiūrėkit, mes jums atiduodam. Nu, ta prasme, bet jie to nenori daryti, kaip aš suprantu, tai tokių diskusijų buvo, bet San Antonijus supranta, kad tie šaukimai jiem yra vertingesni negu kad pats Trae Youngas. Šiemet taip. Bet jie ne tik šių metų turi šaukimą, bet dar ir ateinančių kelių. Ir tu gali ir, sakykime, potencialiai Cooperį flagą gauti su jų šaukimu. Ir tada dar, jeigu tu matai, kad Wembanyama nu, yra jau žvėris, tu tada gali tikrai, nu, jeigu, sakykime, kitai komandai ten 3-4 pirmo rato šaukimus turėtų, tu už 2 galėtum jį gauti. Tai yra, ta prasme, nu, aišku, čia, kad Hawksai šiaip tiek daug yra blogų komandų rytuose, nu, tiksliau, potencialiai gerokai blogesnių negu Hawksai, kad sunku įsivaizduoti jų šaukimą nuvilnėjant iki pirmos vietos, nu, bet visko gali būti. Keliaujam prie kitos komandos. Keliaujam prie Bostono Celtics. Lygiai taip pat užsitikrinę savo vietą rytų konferencijai, tik tai ta vieta yra kur kas geresnė negu Hawksų. Bet aš žinok... Prasitėsė Bostonas, kalbant apie tuos veiksmus, Xavierą Tillmaną ir Luka Kornetą. Čia, žinoma, ne patys svarbiausi žaidėjai, bet kažkodėl aš juos užsirašiau pirmus. Po kelių dienų, chronologiškai, va kodėl jie pirmi buvo įrašyti, prasitėsė Jasoną Tatumą ir Derricką White'ą. Liepa užbaigė susitardami su Samu Hauseriu. Beje, Samas Hauseris pasirašė 4 metų 45 milijonų kontraktą. Žaidėjas, kurio nuotrauką turbūt jeigu parodytumėm ir jeigu klausimėm, kas šitoks, net ne visi įvardintų pirmų spėjimų. Man tai parodik Samo Hauserio ir Luko Korneto nuotraukas vienas šalia kitos ir žiūrovai galės atspėti. Na, tai čia, žinai, ne, jokau, jau galėjom sugalvoti iš anksto šitą, bet to nepadarėm, bet Celtics pagalvojo ir nusprendė, kad jie Samui Hauseriui skirs 45 milijonus per 4 metus. 25-6 metų sezonui, tai yra peršakant dar metus į priekį, Celtics jau dabar yra numatyti 225 milijonai algų biudžete, dėl kurių už prabangos mokestį Celtics sumokėtų, vienam puslapį radau rašė 210, kitam rašė 280 milijonų JAV dolerių papildomai tiesiog už tas nuobaudas, kad tu virši tą ribą. Apskritai, kalbant apie tą visą situaciją, nu taip, Teitumo 5 metai 315 milijonų. Brauno šiais metais prasideda visiems 5 sezonams garantuoti 288 milijonai. Porzingis šiais metais uždirbs beveik 30, kitais beveik 31 milijoną JAV dolerių ir virš 500 milijonų, nu va, ta suma turėtų, nu, galėtų faktiškai susidaryti jau kitais metais. Ir Bostono Celtics savininkai parduoda komandą. Jo, nes truputį, žinai. 2002 jie nusipirko Bostono Celtics už 360 milijonų. Praėjus 22 metam, nu jau 23 iki kito sezono, tu mokėsi per pus daugiau vien tam, kad tu išlaikytum tą sudėtį. Ir... Šiaip crazy, iš tiesų, nu, ta NBA, nu, aš nežinau, kaip yra dabar, bet turbūt...
jeigu pasaulinė ekonomika neišgyvens kažkokių reikšmingų pokyčių, o jų tikrai gali būti, tai NBA atrodo kaip žiauriai geras investicinis klubas, bet ten yra tik tai 30 vietų, žinai, tai tikrai turėtų būti proga parduoti. Gali drąsiai bandyti investuoti. Celtics, va dabartinė vertė, jeigu prieš tai buvo 360 milijonų, tai dabartinė yra apie 5,1 milijardo JAV dolerių. Jeigu ten kažkur tarp sofos pagalvėlių 5 milijardai valiojas, tai drąsiai. Dar podcastas kitas yra. Nu, ir beje, situacija yra tokia, kad ne tiek galbūt dėl finansinių lėšų stygiaus komanda yra parduodama, bet jie įsigijo Celtics Group, kurios vadovai yra Irvingas Grusbekas ir jo sūnus Vikas Grusbekas, aktyviausiai dalyvaujantis kaip savininkas Celtics veikloj, keliantis taurę į viršų ir taip toliau. Vik Grusbek yra tasai žmogus ir jo tėvui Irvingui Grusbekui šiuo metu yra 90. Ir Vikas Grusbekas yra vienas iš keturių vaikų, kuriuos turi Irvingas Grusbekas. Tai tiesiog prieš jam, nu jau, žinai, artėjant prie neišvengiamos kelionės į kitą pasaulį, tau yra patogiau tiesiog tą, kaip tai vadinasi, liquid asset, žodžiu, skystą turtą, parduot paversta tikra suma pinigų, kuriuos tuomet tavo vaikai galės išsidalinti, o ne pradėti ginčytis, žodžiu, kas kam turi atitekt, kiek kam priklausys valdžios ir taip toliau. Bet yra dar viena situacija, kad Irvingas Grusbekas nori parduoti savo komandą už tuos 5,1 milijardo JAV dolerių ir parduoti ją per du etapus. 51% pirkėjas, kuris turi sumokėti visus 5 milijardus, gautų dabar, o likusius 2028 metais. Ir iki 2028 metų šita Grusbekų, žodžiu, valdžios grupė vis tiek toliau priimtų visus sprendimus, kuriuos priima Celtics organizacija. Čia kaip Mavericks panašiai padarė, kai Kubanas pardavė, bet tu senis ten viską daro. Taip. Jo, bet tai tiesiog ne taip ir lengva turbūt yra rasti žmogų ar žmonių, nu, investuotojų grupę, kuri sumokėtų 5 milijardus tam, kad dar 3 metus, 4 netgi metus, realiai neturėtų jokio žodžio komandos valdyme. Investicinės tiesiog projektas, jo. Tada jau gaunas jau pamirš, ta prasme, visai ne bolmeriškas, visai ne ten fulės daugybė variantų, kai kažkokių ambicijų vedinas ten ar sports washing, ar ten kažkokių kitų reikalų, tu pasiėmė klubą. Saudo Arabija. Nu, tai čia jau ne tik, žinai, dar ir Londone visokių fruktų buvo, kurių dabar nebėra, bet, nu, jo, tu tiesiog nusipirki, ir po 20 metų parduodė turbūt, nu, už dar daugiau, kaip viskas vyksta. Aš, man visien atrodo, kad anksčiau ir vėliau tas sporto burbulas, nu, turėtų sprogti su mėsomis, bet jis taip yra surištas su pasaulinė ekonomika, kad labai nelaukiu tos dienos, nes tada tikriausiai ir, nu, ir kiti burbuliukai. Visokie podcastai irgi sprogs kartu, nu, bet čia jau ateitis. Jo, čia jau labai tokia filosofija. Ir aš, žinok, Celticsam, aš irgi įrašiau 6. Jie yra čempionai, yra puiki komanda, ta prasme, bet jie, ką jie padarė, nu, superinio šią vasarą. Jie nėra, kad Teitumo kontraktą kažkaip išsiderėjo palankesniems sąlygom. Jie jiems sumokėjo, nu, padarė tai, ką bet kuri kita frančizė būtų padarius. Nu, ta prasme, dėl to aš nenumušu jam balų, bet tai, nu, nėra kažkoks, žinai, ekstra. Derekui Vaitui aš manau, kad jie biški permokėjo. Nu, taip jau tiesiog, jeigu bendrai rinkos kainą žiūrint, tiesiog jis gavo tą čempiono bonusą, žinai, kurį gauna žaidėjai. Ir tiek, ir, nu, papildymo kažkokio irgi nepavyko užgaudyti kažkokio dar vieno žaidėjo, kuris duotų ekstra kažko papildomai. Nu, tiesiog vėl tarp 6-7, bet iš tiesų gal net labiau 6, nes tokia automatinė vasara praėjo, žinai, kaip tas mokinys, kuris pakankamai viską normaliai moka, ateina, pravaro, nu, už ką tai čia labai girsi. Nu, aš tiesiog vat kažkaip taip žiūriu, kad nepridalint visiems, supranti, va, geras klubas, geroji trajektorija, nu, tai tu automatiškai 9 gauni, žinai, nes tu prieš tai gerų dalykų padarai. Aš tai vis vieną sakyčiau, koks 8, galvojau apie 8, vat kaip tik tau dar neįvardinu savojo skaičiaus, nes jie nepagailėjo pinigų.
Nu taip, jiems kaip ir, žinai, bus kažkieno pinigai, kas nupirks 7. klubą, taip. Bet tu nepradėjai skaičiuoti, kad oi, ne, mes negalim sau leisti ir tu drąsiai eini ir tai visas antras prijuostas dėdiesi ir ką tik tai nori, nes tu nori išlaikyti tą čempionišką sudėtį, nes tu tiki, kad jinai turėtų ir toliau tikrai konkuruoti dėl čempionų žiedų. Jie nepadarė 2011 metų Mavericks, kur visus paleidai, nes ai, susirinksim kitus ir užpigiau, tu išlaikiai tuos, ką tu turėjai išlaikyti ir tiesiog bandysi apginti titulą. Nu, taip, jo, Deriko Vaito galėjo jie iš vis nepasirašyti. Ta būtent. Prasme, kad Teitumą nu, būtų net nu, skrudžiausia frančizė būtų jam pasiūlius tokį kontraktą, kokį pasiūlė. Kai tu laimi žiedus ten kažko išmainyti žaidėjų, ten, kurie turi kontraktus, irgi gal nelabai darytum, bet Vaito tikrai galėjo nepasirašyti. Ir man vis tiek, Samas Hauseris, 4 metai, kem 5 milijonai, čia toks nu, Eurolygos nepaties didžiausio klubo metinis biudžetas, taip padalinus, bet nu, faktiškai Eurolygos klubo biudžetas yra vienas Samas Hauseris, kur tiesa yra dar viena ta detalė, kad jo yra flat kontraktas, tai yra visur numatyta ta pati suma. Po 4 metų jis bus tiesiog... Kas met auks dabar algų kepurė po 10%. Tai tas procentas nuo bendro algų biudžeto, kurį sudarys tie 10 su trupučiu milijonų, jis vis mažės ir mažės ir mažės ir yra šansų, kad net po poros metų tai bus, o koks jis yra puikiai apmokamas iš komandos pusės. Tai net jau dabar 10 milijonų yra, ta prasme, per sezoną seniai nebe startinio penketo žaidėjo pinigai, nu gal ten centro vidutiniai komandai ir taip toliau. Bet čia yra net ir ne 7-8 žaidėjas rotacijos. Jo. Tiesiog kažkas, kad tu pasiemi ten su kokiu midlebeliu. Nu aišku, jeigu tu ten turi Durantą bylą ir Bukerį, tai yra kitok. Nu, bet aš apie sveikų protų, remiantis krepšinio logikos principais konstruotos komandos, nebūtinai, ta prasme, tas 10 milijonų gaunantis žaidėjas dabar jau rungtyniaus kažkur. Garantuotas minutės gaus kiekvienose rungtynėse. Ok, važiuojam toliau. Čia yra mano... nu, gal dar pasišnekėsiu su tavim, bet žinok, aš tai 10 parašiau Brooklyn'o Nets. Aš galvojau apie 9, bet... Du dalykai. Tai pirmiausia, gauti šitiek, kiek jie gavo už Mikelą Bridgesą, kol išvardintumėm viską labai ilgai užtruktumėm, bet labai labai daug šaukimų. 5 pirmo rato šaukimus iš esmės. Bet svarbiausia susigražinti, taip. Ką mes šnekėjom apie Hawksus, ką šnekėsim apie Bulls, susigražinti savo šaukimus iš Houstono Rockets, kad jiem pavyko tą padaryti, neatiduodant, visien išlaikant tą kiekį milžinišką, kuris buvo gautas iš Knicksų. Tai čia yra aukščiausio lygio ėjimas visiškai sutvarkęs Brooklyn'o net trajektoriją. Dabar jie gali ką nori daryti. Nori gerai, gali žaisti, nori, gali išparduoti likusius ten Bojaną Bogdanovičių, kurio dabar mainų vertė tikrai nėra didelė. Ten Cameroną Johnsoną, Dorianą Finney-Smithą. Čia yra du pagrindiniai kandidatai. Johnsono 3 metų kontraktas, įskaitant šį sezoną, Finney-Smithas kitam sezonui turi žaidėjo opciją. Ir apskritai, jeigu, tavarsia, net ir pridėjus Finney-Smitho žaidėjo opciją 15,4 milijonų, kito sezono jų algų visas bendras biudžetas yra 73 milijonai. Tai yra, jie vėl turi net ne vieną, o du, bent jau max slots, lygiai taip pat kaip Duranto ir Irvingo atvykimo metu. Ir, kaip ir minėjau, jie gali tiek tą Finney-Smithą, tiek Cameroną Johnsoną išsiųsti drąsiai į kitus klubus, kurie, nu, tai yra žaidėjai, kurie turėtų turėti paklausos ateinančio sezono metu. Ir būtent Brooklyn'o Nets taip staigiai vėl nusinulino po nepavykusios superkomandos subūrimo. Ir dabar jie iš viso, jeigu skaičiuotumėm, kiek jie viso gavo už Keviną Durantą, jie gavo šūsnelį. Kuri priminkim, už kurį nieko neatidavė, jis tiesiog taip, atėjo taip. Pas juos kaip laisvasis agentas. Šūsnį šaukimų iš Phoenix'o ir Bridges'o, už kurį tu vėliau gavai dar 5 šaukimus, tai bendrai skaičiuojant yra 9 pirmo rato šaukimai, kuriuos jie susirinko už Keviną Durantą ir šitoje artėjančioje biržoje 2025 jie turi 4 pirmo rato šaukimus. Tai yra birža, apie kurią visi kalba, kad tai super talentinga birža, labai labai daug potencialo turinčių žaidėjų. Jie turi 4, dabar kad nesumeluočiau, Oklahoma ir Utah turi po 3
Ir berot San Antonijus ir Orlandas turi po 2. Tai yra 14 iš 30 pirmo rato šaukimų. Monopolis. Čia realiai antimonopolio agentūra turėtų į NBA... Čia toks sinkopolis dabar, bet... Ne, nu, tas monopolio įstatymas, jisai veikia, žinai, ir kai yra... Keli didžiuliai, nu, ta prasme, kelios didžiulės korporacijos, kurios tiesiog išpirkinėja, žinai, ten smulkųjų verslą ar regioninius kažkokius ten paslaugų tiekėjus ir taip toliau, ir tada arba išstumė juos iš biznio dempinguodami kainas ir paskui jas užkelia ir taip toliau, nu, ir tokie dalykai teoriškai turėtų būti kontroliuoja, jame praktiškai nelabai, nu, tai čia irgi, žinai, tu turi visus šaukimus ir tada, aha, jūs norit gal kažką išsiminyti kažkokį šaukimą. Užkeliam kainas, žinai, reikia daugiau, nors, na, aišku, šaukimai dažniausia nėra prekė, kuri yra perkama, dažnia, tai yra labiau valiuta NBA lygoje. Nu, ta prasme, kada paskutinį kartą kažkas labai vaikėsi, nu, bet buvo... Gali trade upins, tipo... Jo, nu, tai buvo, kad Sixeriai su Celticsais tas garsiausias trade upas. Luka ir Trejangas. Jo, Luka ir Trejangas, tai tokių porą. Bet šiaip tai baisiai. Bet ten irgi Luka ir Trejangas, nu, irgi čia toksai patogumo klausimas, žinai. Celticsai nelabai Fulso norėjo, Hawksai irgi nelabai norėjo Lukos, nu, labiau norėjo Trejango. su kuo juos ir sveikinam. Taip, su kuo juos ir sveikinam. 9-10, jo, tikrai, čia galima turbūt ginčytis, jeigu to labai norim, bet faktas, kad labai geras tarp sezonės Bruklino net klubui. Jo, super. Ir toliau, nežinau, man tiesiog, nu, čiūju, tarp 4 ir 5 galvoju, gal tu man padėsi nuspręs, bet Charlotte's Hornets, jeigu Celticsų, aš, nu, nepatapšnojau per petį už šį tarpsezonį, dėl to, kad jie, vien dėl to, kad jie geri, man jiems duoti, tipo, gerą balą, kai jie nenuveikia kažko ypatingo, tai Charlotte's Hornets nėra geri, ir jie visiškai nieko nepadarė šią vasarą, kad už tą situaciją pasikeistų. Ir, nu, gerai, jie prisidėjo Musa Diabate, Taja Gibsoną, Joshą Greeną. Joshas Greenas. Būtent čia yra va ta situacija, kur jie atidavė 2 antro rato šaukimus, jie padėjo atlikti Klejus Thompsono sign and trade į Dallasą ir už tai gavo jauną, talentingą žaidėją, kuris yra tikrai geras gynyboj ir jiems su jų, nusakykim, su Lamelo Bolu, jeigu jisai grįž po visų traumų ir vėl žais pakankamai efektyviai, jis gali būti labai naudingas žaidėjas. Tai čia tas toks, kur tu už tikrai nedidelę kainą situacijoje, kur tavęs galėjo ir nebūt, tie mainai kaip ir su tavim nesusiję, bet tu padėjai su tarpininkaut, už tai gavai jauną, talentingą žaidėją. Tai čia yra va tas vienas pozityvas, kurį aš išvelgiu jų tarp sezonyje, o nežinau, apie Tidžoną Saloną, irgi labai sunku yra vertinti. Kol kas neįkvėpia. Gal ir neturi dar įkvėpti, nežinau. Nu, manau, kad. Bet šiaip atrodo, kad visieną jų irgi jų pasikeitė valdybą, žodžiu, general manageriai ir visa kita. Ir dabar galbūt jie žengia pirmus žingsnius link kažkokios krypties, kurią ta organizacija turėtų. Nu, pirmieji žingsniai, man atrodo, gal buvo net praėjusį sezoną atlikti, kai tiesiog buvo ten tas pats... Micičius gautas, nu, tokių parodymas, kad nepuoselėjom tuščių vilčių, norim tiesiog, kad žaist kažkokią krepšinį ir žiūrėt, kaip kas gausis, nu, tai tą tęs toliau. Grynas irgi yra, manau, kad būtų, yra potencialiai ne tik šitos franšizės ateities reikalas, bet jeigu jis taps tuo, kuo Mavericks tikėjosi, kad jis gali tapti, tai yra to papildomų rolinių krepšininkų, tai jis gali būti visai solidžiai išmainytas į komandai, kuri realiai galvoja apie pergalės, apie Charlotte. Nu, jam 23, tai jų visi, Lamelo 23, Šikniui Bridgesui 26, Grantas Williamsas 25, Brandonui Milleriui, Brandonui Milleriui 21, nu, Tidžonui Salonui 19, Nikui Richardsui 26, Markui Williamsui 22, tu turi jauną komandą, bent jau va, pamažu tu tikrai buri kažkokį stuburą, 30 yra Vasė Micičiui, 34 Setui Kariai, 39 Taj Gibsonui, čia vieninteliai jų žaidėjai, kuriem yra bent 30. Tai toks, kur, nu, man gal net ir norisi kažkaip tai, nu, nežinau, nu,
tarp šešeto, septyneto kažką rašyti, kad tai norisi tikėti, kad tai yra va, ta kryptis, link kurios klubas juda, nu, ta, kažkokios gairės, kurias jie nusibrėžė ir galbūt netolimoje ateityje bus įdomesnių klubų pagaliau. Nu, tu apselinai mane iki šešeto. Yes. Beje, labai tokia ir įdomi, ir tuo pačiu liūdnoka istorija nutiko su Charlotte's Hornets tarp sezono metu. 19-20 metais savo antrą sezoną NBA žaidė Devonta Grahamas, kuris buvo monstriškas tam sezone. Jis rinko po 18,2 taško. Pataikė 37% tritaškių, kurių per rungtynės mesdavo po 9,3. Ant NBA podcast'o thumbnail'o papuolė. Čia turbūt vienas didžiausių jo karjeros pasiekimų. 2019 gruodį Brooklyn'e jisai sukalė 7 tritaškių, sumetė kem taškų ir ten rungtynių pabaigoj traukė, metė per rankas. Nu, atrodė visiškai dieviškas žaidėjas. Jaunas, super talentingas, nu gerai smulkus, bet nu mirtinas metimas, mentalitetas, visi pliusai. Jam grįžus po traumos tam sezone, Hornets komentatorius po jo metimo vieno šaukė: "Welcome back, partner, we missed you." Ir šio tarp sezono metu Spurs jį kartu su papildomu antro rato šaukimu, kaip salary dump, išsiuntė į Charlotte ir Charlotte jį tą pačią dieną atleido. Tai buvo dar prieš 4 metus tas sezonas, o dabar atrodo, kad jau viskas. Nu, toj pačioj Charlotte jis yra va, visiškai nereikalingas ir klausimas, ar jis kur nors beatsidurs. Tai žinai, čia Kemba Walkeris, bet, ta prasme, Devonta Grahamas, bet Kemba Walkeris prieš 4 metus kokiose aukštumose buvo. Nu, bet ten tai yra amžiaus dalykas. Grahamui dar tikrai nedaug metų. Nu, jo, nu, amžiaus ir to pačiu. Ir traumų. Traumų visokių. Ir žinai, bet šiaip tai apie Hornets tarp sezonį ir šiaip apie visą klubo situaciją labai labai iškalbinga viena antraštė buvo. Vakar berods Stefas Curry prasitėsė savo kontraktą tam vienam sezonui su Golden State Warriors. Ir dar nebuvo tų žinių ir Stefas Curry pasikeitė po olimpinių žaidynių savo Instagramo šitą bio aprašymą, tipo bio, iš Guard for the Warriors į Olympic Gold Medalist, nes jis pirmą kartą karjeroje laimėjo olimpinį aukso medalį. Ir puslapis swarmandsting.com, spiečius ir geluonis, išsileido naujieną pavadinimu, cituoju: "Stephen Curry's suspicious move gives Hornets fans hope of hometown reunion." Tai yra, iki kiek tu turi ieškot tų kažkokių vilties, jau net ne šiaudų, net nežinau kas tai, dulkės. Jo, arba tiesiog kliko. Arba nieks nieko neskaito, nu taip, bet tuo pačiu, nu vis tiek tu turi kažkiek išgyvent tą emociją, kad tu bent jau parašytum, nu, ne tik tą antraštą. Nu ir kad ir paspaust gal tu, jeigu tu nežinai kodėl, gal tu ir galvosi, o kas čia buvo. Bet šiaip tai labai labai iškalbinga. Tai sakykim šešetas Charlotte'ai su viltimi, kad jie gali pasistiepti ir aukti toliau. Dabar, Rokai, aš turiu labai didelį prašymą tavęs, kažkaip sugebėkim, nešnekė dabar valandą apie Chicago's Bulls. Nu nežinau, tiesiog, nežinau. Prisiminkim tai ir galvokim apie tai, kas įvyko po paskutinio mūsų podcast'o, kai šnekėjom apie juos visą laiką. Tai Chicago's Bulls eilė. Aš galiu pasakyti, kad čia yra komanda, kurios visą man tarp sezonio perspektyvą olimpinės žaidynės pakeitė labiausiai, nes jeigu Alekso Karuso išsimainimas už, kaip tuo metu mes galvom, vos ne galbūt neigiamos vertės Josh'o Giddy kontraktą, atrodė, nu labai nekaip, kaip jūs čia negavot pynės šaukimų ir taip toliau. Mm. Ir kaip pasižiūrėjot, pavyzdžiui... Kai pasižiūri į tiek, kiek tų šaukimų yra realiai išvaistoma ir taip, kaip Josh'as Giddy atrodė olimpinėse, nu, tai yra tikrai žaidėjas su dideliu talentu. 21-eri. Jis nėra paprastas žaidėjas, tai nėra žaidėjas, kuris labai lengvai įsipaišo į bet kokią komandą, reikia su juo dirbti, bet mano ir ta vidinis noras yra, nu, kad tokie žaidėjai jie rastų vietą NBA lygoje, aukščiausių lygio krepšinėje, nes Bostonas Celtics, kad ir jie laimėjo žiedus, tai yra žiauriai neįdomi komanda. Tai yra tiesiog komanda be silpnų vietų,
be kažkokių tai krepšinio virtuozų, tai pavadinkim. Nu, nu tai nu, tiesiog yra du žiauriai atletiški kraštai, tada dar atletiškų gynėjų, visi viską gerai daro, niekas nieko blogai nedaro ir niekas neturi kažkokio išskirtinio žiauriai gero įgūdžio. Tai nėra tas... Nu jo, galbūt pavieniui nėra labai exciting žaidėjai, taip. Nėra labai, nu žinai, kur tu lauktum įsijungti kaip, nežinau, kaip Westbrookojo MVP sezone, kur tu gauni to chaoso, gauni, bet tu gauni kažkokio adrenalino netgi stebėdamas. Jokičio to paties, ar ten kažkokių, nu, ta prasme, galima Borisą Dio, žinai, ten kokį kaip žiūri. Nu, tiesiog, tos, bet apie tai, pavyzdžiui, ir Augustas Šuliauskas, man atrodo, net ne vieną video yra padaręs, kur yra netobuli žaidėjai, kurie kažkokiais kitokiais, nu, jie turi daug minusų, dėl to jie ieško būdų, kaip tuos minusus paslėpti, kad jie galėtų žaisti aikštelėje. Ir kuo toliau, tuo labiau žaidėjams tapas, nu, yra sunku padaryti, nes tiesiog nu, nebeveikia, žinai, tie slapstimo metodai. Tai žodžiu, tokių žaidėjų kaip Josh'as Giddy aš noriu ypač reguliariam sezone, nu, tikrai kuo daugiau matyti, nes viena yra Boston Celtics, kai yra komanda tuo principu sulipdyta su aukščiausio lygio žaidėjais, bet kita yra, kai komandos nu, vidutinio lygio bando tiesiog lipdytis tais free and D žaidėjais ir ten neturi jokio kūrimo aikštėje ir yra skausmas tada žiūrėtos be minties tritaškus bombinamus. Tai žodžiu... Giddy yra žaidėjas, kuris kūrė su kamaliu savo rankose. Kai tu žaidi su Shai Gilgeous Alexanderiu, tavo šitas sugebėjimas tampa antrailiu, gal netgi trečiailiu. Tu neturi kur jo pilnai realizuoti. Taip, tai yra žaidėjas, kuris atkrintamosiuose galiausiai tiesiog nuo suolo stebėjo veiksmą atkrintamųjų pabaigoje šiais metais. Ir tai yra žaidėjas, kuris šiame sezone gauna 8,5 milijono ir po sezono tampa apribotų laisvojų agentų. Oklahoma tuo pačiu dar ir išsprendė savo, kad nu, kiek mes šitą norim, nenorim mokėti. Ai, žinot ką, Čikaga, jūs galvokit, kiek jūs jam norit, nenorit mokėti. Ir tikėtina, kad Čikaga jam permokės, nes tiesiog toks scenarijus atrodo labai tikėtinas, kad jis atrodys tikrai gerai. Jis sakys, jei mes, kaip mes laimėjom šituos mainus, tada jam stipriai permokės ir tada jo žaidimo kreivė ims eiti žemyn. Žinoma, čia šiaip spekulacija ir tokia... Tiesiog tai buvo žiūrėjai daug kartų. Būrimas iš kavos tiršių, bet jo, atrodo, kad taip gali būti. Bet apskritai, kalbant apie Bulls, vieninteliai žaidėjai, kuriems yra bent 30 metų, kaip ką tik kalbėjom apie Šarlotę, yra Vučevičius ir Torrey Craigas, kuriems yra po 33. Lavinas artėja kažkur dar lengta. Artėja, tačiau dar ne. Patrikui Williamsui 23. Kobe White'ui, Jaylenui Smith'ui turėjo du sūnų po 24. Giddy 21, Buzeliui 19. Buzelius. Jei, Buzelis. Ir, nu, taip, jie irgi lygiai taip pat atrodo, kad pamažu verčia tą puslapį link pilno persistatymo. Beje, čia tokia, žinai, kur žinau, kad tu net pasišlykštėsi truputėlį bent jau psichologiškai tuo, ką aš pasakysiu, bet Lonzo Bolas žaidė 5-5. Ir žaidė ir neva labai gerai atrodė, ir žaidė ne šiaip su kažkuo, žaidė su NBA krepšininkai, su DeAndre Jordanu, Danieliu Geffordu, JaVale McGee. Čia yra trijulių krepšinė rinktinė, ką tik išvardėjai. Trise, DeAndre Jordanas, Geffordas ir JaVale McGee. For comic relief aš tikrai žiūrėčiau. Čia kaip siūst centrus, kurie visiškai nemoka mesti į tritaškių konkursą, kad padarytų va tokį, kur žaidėjai, kurie nėra pataikę ne vieno tritaškio karjeroj, tegul sudalyvauja va ir išsimeta tarpusavį. Aš tikrai žiūrėčiau. Aš žiūrėčiau, ką dar labiau žaidėjai, kurie nėra ne vieno dėjimo per karjerą. Yra užfiksavę dėjimų konkursą. Nu, tai žiūrėk, tai tu, aš ir Mantas. Žaidėjai. Ir darom dėjimų konkursą. Nu, gerai, žaidėjai. Gerai. Tipo, ten korveriai and stuff. Bet jo, Lonzo Bolas, nu, čia šiaip Gendel Epic, ta prasme, kiek mes lišnų podcastų gautumėm, jeigu jis pradėtų nu, žaist ir žaist normaliai, ta prasme, čia minimum 3 podcastai per sezoną. 7 bet lažybos. 7bet kazino. Lošimo automatai. 7bet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Vučevičius šnekėjo su, neatsiminu, ko gal ten Mozart tuo ar kažkokiu Balkanų žodžiu žiniasklaidos šaltiniu. Ir tenai, kai jo klausė, va, jis čia pasakojo apie Čikagą ir sakė, nu vat,
tie tos, jeigu nesumėluosiu, 3-5 rungtynės. Va, su Lonzo Ballu. Kaip, ir tu galvoji, Jėzau, čia buvo prieš 3 metus, bet jūs vis dar apie tai šnekat. Bet tada iš kitos pusės pagalvojus, jie tuo metu visi turėjo tikėti. Ta prasme, DeRozanas, Lavinas, Lonzo Ballas, Vučevičius. Jie ir buvo pirmi rytų konferencijoje ir jie tikrai turėjo tikėti, kad nu, konferencijos finalas, tarsi, nu, realiai, realus tikslas. Ir tai, kaip visgi traumos suėdė tą šitos sudėties versiją ir kaip jie nie karto net, ar pala, vieną kartą berods gavo sausai nuo Milvokio pirmame etape, tai čia buvo jų didžiausias pasiekimas. Ir daugiau nieko taip ir nepasiekė, net nežaidė atkrintamosiose, nu vis tiek tai bus tas tavo karjeros epizodas, apie kurį tu kalbėsi dar ir karjerai pasibaigus. Jo, labai, kai tu vat pradėjai šnekėti, man iš karto ne kažkoks konkretus pavyzdys, bet nu, iš tų, kai daug sporto dokumentikų žiūri, tos šiaip sporto dokumentikos kaip ir biopikai apie Hollywoodo ir ten muzikos žvaigždės, iš esmės nu, turi labai vienodą storyline, žinai, tom pasižymi. Tai vienas dalykas, ką išsineši, kad tie įvykiai, tos atkarpos, tie fragmentai, ir aš nu nežinau, ar čia yra režisieriai sugeba taip sureikšminti, ar iš tiesų taip yra, kad pas mus, va, ypač tokių Čikagos Bulls atkarpa, nu mes jau taip kaip anekdotą kažkokį žiūrim, bet ten komandos viduje tiem žmonėm tai yra labai reikšmingas momentas ir tai tikrai gali nu, ilgai išlikti tavyje ir tu tą žaibą butelyje bandysi pagauti ne vieną, ne du ir ne trejus metus ir tas, ypač jeigu tas yra kolektyvinis, nu, ilgesys tos geros atkarpos, tai gal net nu, dėl to dar reikia, žinai, biškai tikėjimo. Prastumės. Aš manau, vat tas, va būtent, kad jie tikrai nuo širdžiai visi tikėjo, kad jie turi labai gerą šansą, gal netgi žaisti NBA finale. Ir tiesiog, va, kad tai jau baigėsi ir to jau tikrai nebus nu, su tokia sudėtimi, kuri buvo. Balas. Nuo 1-10. Džošas Gidį taip jo pakėlė tą balą savo pasirodymo olimpinėse. Matas bet, Buzelis nu, pakėlė savo Matas šaukinę. Buzelis viskuo kelia, kelia šitą balą, nors irgi tai yra tiesiog, čia kad kaip... jis nukrito iki ten, kur rinkosi Čikaga. Čikaga tiesiog, nu, ne, taip atrodo, kad nepadarė klaidos jo nepašaukdama. Dar aišku, žinai, matysim, kaip jis atrodys. Man, kaip man, tipo, visiškai nemokančiam rašyt, lietuvių kalbos mokytoja pildavo dešimtukus dėl to, kad aš tovo konkursus varydavo. Ir taip, tipo, žiauriai iškreipdavo pažymį, taip, nu, man Matas Buzelis yra, tipo, tas pasirodymas. Skaitovų konkursas? Jo, ten Mažvido suskaitimas ar kažko tokio. Ja, nes tu rašydamas diktantą sugebėjai vietoj Harrison Barnes parašyti Jaylin Smith. Kažkokiu tai būdu tau atrodė, kad tą sakė mokytoja, ir tu gavai, nu, DeRozano mainai, tu galėjai gauti bent jau Harrisoną Barnesą, o tu gavai va, prieš tai pasiėmėjai atsarginį peiserių centrą ir kažkodėl tai buvo svarbiau. Jo, šitas DeRozano mainai numuša, bet skaitovo konkursas ima viršų ir dar yra dar vienas žaidėjas, kuris turi daug įgūdžių ir mažai perspektyvų NBA, Kenny Loftonas jaunesnysis, tai kai neišvengiamai Vučevičius bus šatdaunintas visam sezonui, aš tikrai noriu matyti Kenny Loftoną, Džošą Gidį, Mato Buzelio paleistą penketą, kuris aš nežinau dabar šaukimų situacijos, bet jie tikriausiai neturi savo šaukimo. Bet, man rodos, kad gal netgi tu apilauk, aš tą patikrinsiu, bet dar vienas, sakykime... Žodžiu, aš duodu 7, tai yra nu prasme, visi, jeigu... visiškai nepelnytas balas, grinai mano asmeninių simpatijų, nes čia bus mano žiūrimiausia komanda, bet jau pirmus 2 mėnesius ateinančią sezoną. Faktas. Visiškai. Čia yra visiškai faktas. Jie savo šaukimą atiduoda San Antonijui, bet yra apsaugotas nuo 1-10 šiais metais. Ir tai dar vienas dalykas, ko jie nesugebėjo padaryti, išmainyti Zacho Lavino. Kur, nu taip, jisai po traumos, jisai dabar neva kels savo vertę. Vučevičiaus irgi nesugebėjo. Vučevičiaus jie kaip ir, man atrodo, net buvo, nelabai... žinok, buvo pradžiai pačių minčių, kad, nu, tipo, bet labai greitai tas ten buvo pareportino kažkas, kad, nu, nėra marketo visiškai. Ja. Nu, sakykim, 7, nu, sakykim. Sakykim, tiesiog... Bet mes suprantam, kad šiaip, nu, ta prasme, čia visiškai nepelnytas. For good vibes jeigu only. Jeigu vietoj Mato Buzelio būtų pašauktas tiesiog
random 9. Ta prasme, jeigu Matas Buzelis būtų latvis, o ne lietuvis, mes čia nesame su srūto maišytumėm. Tai būtų trys. Būtų trys. Jeigu vietoj tas mokinys vietoj skaitovo konkurso būtų į Matkės olimpiadą nuėjęs. Į kengūrą. Ar nu, štai, jeigu jie būtų pasirinkę IT būrelį kokį. Jo, Devinas Karteris, štai, pavyzdžiui, 13 šūkimas. Jeigu jie būtų pasirinkę Deviną Karterį, nu, labanakt, tikrai, tikrai. Kas tai pasirinko? Sakramentas. Nu, tai dar bus proga. Gerai, važiuojam gal toliau. Manau, kad metas. Cleveland'o Cavaliers. Jo, Cleveland'o Cavaliers, nu, sakyčiau, didžiausias ėjimas yra trenerių pokytis. Pagaliau... Išsaugojimas visų. Nu, aišku, trenerio pokytis galėjo du būti. Du netikėtumai. Tai vienas yra trenerio pokytis, kitas yra jo išsaugojimas Mitchell'o. Mitchell'o ir Mobley ir Jarrett'o Allen'o prasitesimas. Nu, viskas įvyko. Mobley negalėjo jie neišsaugoti. Čia, tai prasme, net galima kelt klausimą, ar tas kontraktas nėra permokėjimas jam, bet labai sunku, sakau dabar, aiškint, man tų pinigų vertę ir visa kita. Nu, jis yra maksimalios vertės, bet, nu, jo, tai yra naujoko maksimalios vertės pratesimas, 25% nuo algų kepurės. Prasitėsi ir Click Productions MVP Emony Bates'ą, šitą, kuris, nežinau vis dar, ar turės NBA karjerą, bet iš esmės pagal lūkesčius, kuriuos turėjau, nes man atrodo, kad šita vasara bus tokia Cleveland'o grįžimo, artėjimo link Atlantos ir tų visų kitų komandų eros pradžia, žinai, kur tipo, nu gerai, vėl grįžtam prie Garlando, ten Mobley ir Allen'o ir ką mes su to veikiam. Ir sugebėjimas išsaugot Mitchell'ą, taip, netoks ir ilgas tas kontraktas, labai greitai vėl tiesiog visa NBA media, kur yra žiauriai tiesiog labai nori, kad Mitchell'as žaistų New York'e, o ne Cleveland'e, bus suinteresuota vėl pušinti su tos gandus, kad Mitchell'as nori išeiti ir taip toliau. Tai gal čia biškai pamoka ir mums, kad nu, nereikia taip užtikrintai, tai kad jeigu kažkas nuolat kartojama, tai automatiškai tiesa nepasidaro. Ir, nu, pavyzdžiui, aš tai visiškai... Jis gali ir nori, taigi mes apie tai kalbėjom, kad kai Knicks'ai išsimainė Michaelą Bridges'ą, tada Mitchell'as prasitėsė kontraktą, nesuprato, kad Knicks'ai niekaip jo nebeišsimainys. O jeigu jo norėtų Nets'ai, tai jisai nenori žaisti rytų dugno komandai, tai gal aš tam Cleveland'e ir pabūsiu dar kelerius metus, nes čia bent jau galiu kovoti dėl daug aukštesnių tikslų. Tai aš 8 parašiau. Aš tau pritarčiau. Nes turbūt. Kodėl ne 9 ar 10, turbūt dėl to, kad tai yra komandos situacija, kur vis vien norint dramatiškai pakeisti situaciją, nu, žengtą žingsnį arčiau Celtics'ų reikėjo kažko daugiau, kaip kad jie šansų mažai turėjo tą kažką jau daugiau gauti, tai irgi faktas, kad jie jų neturėjo daug, bet nu, 9-10 ir yra už ekstra visokius dalykus. Tai 8, nu, aišku, čia crazy, kad būtų 7, Cavaliers 8, bet kuris mokytojas visada objektyvus būna, be šansų. Nu, tai galim pabūti tikrai neobjektyviais ir čia tiek, čia visokio optimizmo, aš net neatsiminu, kas gavo žemiausią balą, Šarlotė, turbūt 6, kur aš išprašiau šiaip, ne tai. Jo. Nu, tai tada einam prie Detroit'o Pistons. Apkakosim biškį dabar. Tobias'o Harris'o 2 metų pasirašymas. Žiūrėjau puikų video, neatsiminsiu kanalo pavadinimo, bet iš esmės apie tai, kad Tobias'as Harris'as yra didžiausias vagis NBA lygos istorijoje. Su tais pasirašytais kontraktais, ypač Filadelfijoje, kur Filadelfijoje atkrintamosiuose jis buvo tragiškas, nu, faktiškai visą laiką ir gavo maksimaliai įmanomą pinigų sumą ir atrodė nesuinteresuotas, kad per tuos 5,5 sezono, 5,5, Tobias'as Harris'as neišprovokavo nei vienos pražangos puolime. Tai yra zero charges taken. Tai yra, kiek tai irgi pasako apie tą žaidėjo, žinai, norą susipurvinti, apie žaidėjo pasiaukojimą. Tai yra, ne, visiškai ne, baigtų, aš atsitrauksiu, išvengsiu kontakto ir, nu... Dylan Does Basketball, jeigu ką YouTube'o. Jo, va, tas, bijau sumaišyti su kažkurio kitu, nes nemažai jų visieną žiūriu. Tai Tobias'as Harris'as atvyksta į Detroitą ir Detroitas bando suveitikinti, kad štai mes turėsim, va, čia tokį labiau patyrusį žaidėją, kuris čia parodys pavyzdį komandai, nu tik jau ne to, Tobias'as Harris'as turi būti tavo veterano pavyzdžių komandai. Nu, ir geriausia, kad Tobias'as Harris'as gali padaryti, tai
sugadinti šansus gauti pirmo rato šaukimą. Nu, nes jeigu jis grįžtų į tas Clippers dienas, kur tiesiog kilsti... Arba į Detroito dienas, jis tris sezonus praleidęs Detroitai. Nu, tai gal iš dalies šiek tiek ir to. Aš, žinok, apie tą video, tai kai žiūrėjau, aš taip yra, nu, neginčiami faktai, kaip tas, pavyzdžiui, ten jokių polime neišprovokuotų pražangų, bet tiesiog ten, nu, šiaip labai daug pilna tokių teiginių, kuriuos tu, nu, kuriais tu tiki tiesiog dėl bendro to diskurso, kad Harrisas, tu žinai, kad Harrisas underperformino, žinai, ir tada visas tas srutų pilimas, kuris ten tam video tikrai yra pakankamai daug jo, nu tu jo kaip ir tiki, nepatikrindamas ir taip toliau, nu ar ten tikrai jis, taip jis tų baudų neišprovokavo, bet ar tikrai jis, nu ten visiškai nehasklindavo ir panašiai, nu, nu, tiesiog tu visokių, nu, žinai, ten ir, kaip įrodymai yra pateikiami komentarai po tam tikrų rungtynių Reddite. Nu, kas žinai. Ne, nu, tai nėra įrodymai, tai yra, žinoma, pozicijos, tos pozicijos yra vedamos emocijų, bet, nu, jeigu per 5,5 metų tu taip ir, nu, tu buvai maksimalaus kontrakto žaidėjas, kuris iš esmės va irgi kaip niūriai prognozavom, kad taip gali būti sugydį, kad tu pasirašiai tą maksimalų kontraktą ir įjungiai tokį truputėlį, aš jau savo padariau, čia kaip Eitonas sakė, man nieko įrodinėti nebereikia, aš esu maksimalios vertės žaidėjas ir būsiu maksimalios vertės man, žaidėjas. Pavyzdžiui, tiesiog Benas Simonsas yra daug didesnis vagis negu Harrisas. Nu, bet jis bent jau ten, žinai, sveikatos problemų kažkokių turi dar kažkokių. Nu, ne apie tai susirinkom diskutuoti. Ja. Pistons taip pat pasipildė. Timu Hardaway jum jaunesniuoju. Atsiprašau, aš tiesiog galvoju, jeigu mes sėdėtumėm Harrisą dabar į thumbnailą ir toks Jimmy Butleris namuose atsijungia NBA podcastą, Tobias Harris over me. Bet jo, gerai, ką Pistons padarė toliau? Timą Hardaway jų jaunesnįjį, Malika Beasley, kuris taip, o, atrodo, gal ir visai nieko, o, vis tik metikas, ko jiems tikrai reikėjo, nu, iki beprotybės, tai iš toli pataikyt galinčių žaidėjų, nes, nu, jų spacingas buvo siaubingas pastaraisiais metais, ir taip pat jie už minimumą berods netgi pasirašė, ar tiesiog claimed from waivers Paulą Reedą, kurį atleido Filadelfiją, nes jiems reikėjo sutaupyti pinigų, kad jie sutalpintų ten Kaleb Martiną. Prie jų dar prieisim, Detroito Pistons, ar tave įkvėpė jų ėjimai, kokį ne, tu balą rašai? Ne, žinok, ta prasme, 4, gal 3, gal 3. Dėl ko? Nes vis ten tos komandos, nu, viltis, visa idėja statosi ant Keido Kaningiamą, kad tai dar yra, nu, neprarastas pirmasis šaukimas, kad jis dar to, nu, jis neįrodo, kad jis gali būti tuo frančizės veidu, bet jis neįrodė dar, kad jis ir tikrai negali juo būti. Ir Tobiasas Harrisas yra visiškai, nu, ta prasme, visiškai žaidėjas, kuris numuša lubas Keido Kaningiamo kaip trečio numerio neįžaidėjo, kuris gali su kitų kūrėjų, žinai, sinergijos ten vedinas daryti visokius reikalus polime, žinai, kuris gali išnaudoti būtent užtvaras žaisdamas su kitų kamuolį gerai valdančių žaidėjų, taip draskyti gynybas, nes vėl Tobiasas Harrisas ten turės statusą, jisai ten gaus kamuolį, jisai 52 milijonai už du sezonus. Ir, nu, tai yra, nu, nebent aš nežinau, nebent jis ten yra paimtas, kaip placeholderis gal dėl savo įtakos rūbiniai ir panašiai, nu, ta prasme... Bet, nu, tai yra, tai va, sakau, pala, va, trečias vyriausias Pistons žaidėjas artėjančiam sezonai yra Simone Fontekijo. Tavo du vyriausiai yra būtent Harrisas ir Hardaway, du su vienodais inicialais, THai. Nu, tai yra tiesiog, nu, žiūrint į žaidėjų mentalitetą, jeigu aš burčiau jauną komandą, jeigu man reikia patyrusių žaidėjų, kurie, nu, vat, užduotų toną rūbiniai, nu, tai tikrai nėra tie du žaidėjai, kurie man per savo karjerą bent kažko būtų parodę, kad jie yra komandiški, pasiaukojantys, kurie, vat, ten, nu, galbūt prižiūri kūną, gal Harriso atveju, sakykim, gal, bet, nu, ir tai nėra, nu, sakau, jeigu man reikia rūbinės veteranų, nu, tai yra vieni iš paskutinių žaidėjų, į kuriuos aš žiūrėčiau. Nebent tavo yra lūkestis, kad tavo jauni žaidėjai pasirinktų gerus agentus. Ir matytų pavyzdį, kaip svarbu yra turėti gerą agentą. Nes, nu, tiek Hardaway jaunesnysis, tiek taba Harrisas didesnė prizmė, bet yra du, nu, žaidėjai, kurie didesnę savo karjeros dalį gavo kur kas daugiau pinigų, negu jų indėlis aikštelėje. Taip, negu jų realiai vertėje. Tai,
Gal tai, bet aišku, piston su visą tą vadybą prisimenant, tai aš manau, kad tiesiog Harris agento santykiai su piston su... Dabar galvoju, ten valdžia pasikeitė jų, nu, ta prasme, vykdančioji, bet savininkai, kurie visiems daug įtakos turėjo, ten kažkas ten iš mažesniųjų, lyg ir ne. Tai kiek ten to visiems nepotizmo ir tos tokios, nu, ranka plauna ideologijos liko. Daug šiaip nieko jie ten per daug neprarado, nors Quentiną Grimesą išsiuntė į Dallasą. Vieną iš įdomesnių žaidėjų toje komandoje, tai, nu, nežinau, tikrai paliekam tris, reiktų kartoti iš tiesų kursą ir bandyti kažkaip, nu, ta prasme, čia nėra teigiamo krepšinio organizacijos vystymo pavyzdys. Cunningham'o kontraktas irgi nieko įspūdingas, nu, gerai, kad bent jau fantekija prasidėsia. Važiuojam toliau. Indianos Pacers realiai beveik nepasikeitė šiame sezone. Svarbiausia yra Siakamo kontraktas, ko gero. Siakamo kontraktas, Obi Topino kontraktas, taip pat berods 4 metai 52 ar gal 58 milijonai. Bijau sumeluoti, neturiu dabar prieš akis, bet maždaug tokioje zonoje. Johnny Furphy 35 šaukimas, netikėtai nukritęs iki antro rato. Jie taip pat prisidėjo dar 50 šaukimą Enrique Freemaną, kurio mes turbūt NBA lygoje nematysim, bet iš esmės tai yra komanda, kuri pirmo rato pabaigoje arba antro rato pradžioje pastaraisiais metais tikrai rado tų žaidėjų, kaip Andrew Nemhartą, Beną Shepardą, ir kurie pastaruoju metu pasižymi tikrai neblogų žaidėjų tobulinimo, žaidėjų tobulėjimo neblogais rezultatais. Aš galiu prisipažinti, aš nemėgstu Pacerio. Vat šitos jų kažkok versijos man kažkaip, nu, tiesiog viskas, ką jie daro, tai... DJ McConnell, baby! Jo, gal dėl jo. Siakamas 4 metų kontraktą pasirašė, paskui 30... Labai juokinga buvo, aš geriau kavą, tai negalėjau pasakyti, kad aš pasakiau priežastį, kodėl galima mėgti Pacers, ir tu sakai, jo, gal dėl jo, aš jo nemėgstu. Labai gerai. Visiškai super. Nu, čia gal tas yra dar niuansas, žinai, kad toks natūralus, kai vienam, ta prasme, tavo bičiulį kažkas labai patinka, tau gal yra toks biški noras kaip tik. Nu, man 7 irgi tai būdavo gal. Nu gerai, gal dar 13. Dabar dar labiau Pacerių nemėgstu. Dar liuks. Jaylenas Smithą jie paleido į Čikagą ir jį pakeitė Jamesas Wisemanas Indianoje. Sėkmės jam. Apskritai, tai, nu, turiu prisipažinti, kad taip, kai Domantas Sabonis buvo išmainytas, nu, tos komandos Boilsa aš faktiškai nebežiūriu, o tada žiūrėdavau anuomet beveik viską, ką buvo įmanoma stebėti, turiuomenį, ką fiziškai leisdavo mano gyvenimas man žiūrėti tiesiogiai. Tai... Nežinau, kaip įvertinti tą jų tarp sezonį irgi. Nėra jokių kažkokių labai reikšmingų pokyčių, išlaikytas testinumas. Atrodo, kad jie gali dabar užlipti ant to grėblio, ant kurio nepersiniausiai užlipo Atlanta, kuriem atrodys, kad mes žaidėm konferencijos finale, testinumas mums yra svarbiausia, kur jums sukrito kortos, kad jūs atsidūrėt tam konferencijos finale ir realiai dabar jūs esat, nu, kas 6, gal 7 komanda rytuose, gal net 8, priklauso nuo to, kaip mes vertinam Orlandą ir Miami. Ir tas testinumas klausimas, ar neatsisuks iš dalies prieš juos pačius? Na, iš esmės, tie jaunieji Pacerių žaidėjai labai įkvepiantys yra, ir dėl to aš manau, kad jie, net sakykime, jeigu nepasteisintų dabartinę sudėties formulę, nu tai taip, yra vienas Siakamas, kuris visien įmanoma nusimest, nes tai yra, nu, pridėjus, nepasiteisinus Siakamo kontraktų, jie turi resursų atsikratyti jo ir judėti toliau kažkaip perstatydami tą sudėtį. Tai, kad jie Siakamo prasitęs, buvo aišku jau, kai jie jį išsimainė, tai vėl, nu, tiesiog toks 6, 6.5. 6.7, jo, jo, nu, tą patį galvau. Kažkaip net įsipareigoti, nes nori kažkokiam konkrečiam įvertinimui, nes, nu, toksai tiesiog išplaukė šitą tarp sezonį. Miami Heat šią vasarą, šio tarp sezono metu pasipildė naujokų Kelly Lowayeru, naujokų Pelle Larsonu ir Aleku Burksu, bei Izai išlaikė... Stevensas dar, bet tik nežinau, kuris ten
kada jis buvo pašauktas. Ai, jis nepašauktas buvo. Ir Zajonas Pulinas irgi buvo. Dar. Zajonas Purvinas? Pulinas. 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 Apkibęs pūliais. Pulinas. Toks hit culture. Nuo karščio, žinai. Jo, ir tuo pačiu jie išlaikė Heywoodą Highsmithą ir Keviną Lovą. Ir Bam, pratėsia sutartį su Bamu Adebayo. Ir Tomasą Bryantą dar taip pat prisidėjo komandos. Jis, nu, jis ten jau buvo, išlaikė jį su minimaliu kontraktu. Pratėsia Adebayo trim sezonam maksimalia verte ir taip apsidraudė, kad jo vertė nepakils to kontrakto, jeigu šiais metais jis arba pateks į All-NBA komandą, arba taps geriausiai besiginančių metų krepšininku. MVP turbūt nelabai tikėtina. Tuo pačiu jie prasitėsi Kevino Lovą porai metų, 3,85 milijono yra pirmų metų suma. Jeigu jie būtų prasitęsę jį minimumu, tai būtų buvę 3,3, cap hit būtų 2,1 ir jie tada galbūt būtų galėję šiaip ne taip išlaikyti Keilebą Martiną, kuris yra didelė netektis, jeigu pernai išėjo Geibas Vincentas ir išėjo Maksas Štrusas, tai dabar Keilebas Martinas dar vienas iš tų hit, tarsi iš niekur ištrauktų svarbių rotacijos žaidėjų, išvyko ir labai įdomi detalė yra ta, kad Miami's jam siūlė 5 metų šiam 5 milijonų sutartį ir jisai pasirašė su Filadelfija 4 metų 32 milijonų kontraktą. Tai yra, nu, okei, metų skirtumas, bet įsieną tai yra dvigubai mažesnė pinigų suma. Bet žinai, kas gali būti, kad, nu, galbūt jis suvokė, jog besibaigiant tam kontraktui, Sikseriai ant tiek neturės lankstumo daryti ėjimų kažkokių, kad jie bus priversti jam permokėti, kad išlaikytų, nu, rotacijos žaidėjus tiesiog. Arba jis tiesiog, nu, supranta, kad ten kur kas didesnė tikimybė laimėti reguliariajam sezone. Taip, irgi tikrai gali būti. Su Jimmy Butleriu Miami's kontrakto neprasitėsi, nors tą galėjo padaryti. Jis kitą vasarą gali atsisakyti žaidėjo opcijos ir atverti savo visus įmanomus pasirinkimus. Kaip tu vertini šitą sprendimą? Petas Riley sakė, kad, nu, kad ne, iš esmės, kad ne. Buvo tenai tas mini konfliktas, apsižodžiavimas, kur nepacituosiu dabar tiksliai, bet iš esmės visa potekstė buvo tokia, kad, nu, jeigu tu nori tų maksimalių pinigų, tai tu mus nuvesk toliau negu iki pirmojo etapo. Kai, aišku, įdomu, kai komanda žaidė dar prieš metus finale, pareikšt šitaip, bet iš esmės toks reikalavimas buvo tarp eilučių išsakytas. Aš tai, kad jie neprasitėsia Butlerio, čia yra vienintelis pozityvus man jų ėjimas, nes tai, ką jie visą... Bemo išlaikymas irgi. Taip, tai, ką jie visą kitą padarė, nu, tiesiog rodo, kad ta komanda, kurio kaip ir suburta yra, nu, hit niekada netenkina, jie visada nori laimėti dabar. Tai dabar reikės, kad Pulinai, Larsonai, Ware ir, nu, tiesiog, nu, reikės, kad darytų hitai tai, ką jie darė eilę metų iš eilės. Žaidėjus, apie kuriuos mes nieko nežinome, paverstų žinomom pavardėm ir arba tiesiog Alekas Barksas ten pradėtų bolint, nes veikai tai viens iš dviejų arba abu variantai tikrai įmanomi, bet avansu duoti balų aš negaliu, tai tokį penketą. Šešetą. Nes tiesiog, nu, tai yra komanda, kuri yra sukurta laimėt dabar. Neprokūr, aš nematau šansų, apie to, kad vėl ten kažkokios kavos užgers Jimmy Butleris. Ne, nu, tu... Nes ką, tai, ką tu pasižiūri, kas buvo pernai. Alekas Barksas, baby. Nu, vat gal, bet aš tiesiog duodu 5, nes, nu, neįkvepintis tarp sezonis, neprokūr. Paulius pasakytų, kad Kerelas Vairas vien yra vertas pusantro balo. Nu, aš taip daug apie jį nežinau, kad galėčiau duoti, tai va. Bet daug žinai apie Paulių ir žinai, ką jis pasakytų. Linkėjimai jam. Mes keliaujam prie Milwaukee Bucks, dar vienos komandos, kuri atsisveikino su, jau šiuo atveju net ne su vienu žaidėju, bet su Achilą nusitraukusiu Tanasio Antetokumpo, kurio NBA karjera realiai turbūt yra baigta. Labai tikėtina, kad atsisveikino su Danilo Galinari, kurio NBA karjera irgi, sakykime, kybo ant plauko, atsisveikino su tris trenerius per savo pusantrų metų Milwaukee'je turėjusiu ir taip ir nesužibėjusiu Jay Crowderiu. Kurio karjera kabo Andredo.
Andredo ir dar su to sruogelėmis taip šviesinto dažyto. Su taikliai tritaškių metusiu, bet gynyboj nepakrutėjusiu Maliku Beasley, apie kurio išėjimą į Detroitą jau šnekėjom. Ir taip pat su NBA savo karjerą jau galimai užbaigusiu Patriku Beverly. Jis tiesiog susipakavęs lagaminus Izraelio laukia, kol prasidės karas šiuo metu. Tai... Ai, sakai, čia tokia jo finansinė gudrybė. Nu, aš nežinau, nu, jis sakė, kad jeigu ten prasideda kažkas, I'm out of here. Iš karto, taip pat toks. Okay. Yeah, tai va, bet... Bet jie pasipildė minimalų kontraktą pasirašiusi Torianu Princu, taip pat minimumų netikėtai besitenkinsinčių Gary Trentu, jaunėliu iš Toronto Raptors, irgi už minimumą sutikusiu žaisti Delonu Wrightu bei 33 šaukimų Tyleriu Smithu, apie kurį aš pasakyti negaliu nieko, išskyrus tai, kad jo pozicija yra krašto polėjas. Ir Andžiais pač... Dvipusis kontraktas, dvipusis taip, Andžiaus Pasačnyko, The Latvian Ladder. Taip Niek, pat... čia, nežinau, ką jis turi padaryti, reikia išmokti jo pavardę, bet tai aš jį prisimenu tik tai vasarom, kai jis būna atleidžiamas ir kažkieno pajamamas. Tai labai, labai sunku, žinai, išlavinti liežuvį. Tai bendrai žiūrint, kokioj situacijoje buvo klubas, kiek jie galėjo nuveikti ir ką jie padarė, gal sakyčiau, šiek tiek pozityvi vasara. Nu, Beasley, Beverly ir Crowderį pakeitė Princas, Trentas ir Wrightas. Aš sakyčiau, labiau žaisti galintys žaidėjai. Nu taip, jie visi tokie, nu ne visai visi, bet... Delonas Wrightas dėl savo gynybinių sugebėjimų, Gary Trentas dėl savo poliminių sugebėjimų ir Torianas Princas dėl to, kad jis teoriškai gali daryti ir tą ir tą. Tiks, nu, kaip ir... Jis realiai, Torianas Princas visą savo karjerą buvo tai, kas Crowderis paskutiniais savo sezonais. Taip. Nu, mažiau gal iš jo tikimasi tiesiog, bet... Vietoj Maliko Beasley, Gary Trentas, vietoj Patriko Beverly, Delonas Wrightas. Nu, jo, nu, sakykim... Nu, bet daugiau septynių tikrai rašyti neįmanoma. Kad kažką pakeisti, jam reikėjo Middletoną išmainyti. Nu, ta prasme, bet kokie Middletono mainai būtų buvę didelis wow, bet nu, tą padaryti beveik neįmanoma. Tiesiog dabartiniai situacijai. Tai stebuklų nepadarė, aš tai penkis rašau. Penkis rašai, tai nu pozityvu, tie pokyčiai, į pliusą, penki. Pozityvės, nu gerai, šeši, gal per nelyg žiūrų yra penki. Būtų ta tik keturių ABCDEF, nu ta prasme, bet su pliusais, su minusais. Jo, ten irgi ginčias ten dėl pliusų ir minusų. Būtų penkia balio sistema, va tada tai tu jo, rašyti. Jo, šiaip gal va tokiem pratimam iš tiesų ta penkia balio sistema, nu, nu būtų kažkaip, truputį paprasčiau, nu, bet, žinai. Nu vis tiek sarmata būtų. Sarmata tikrai sarmata, jau kad... Jo, tai sakykim... Nes realiai, man atrodo, mes daugiau penkių balų nepaminėjom dar. Nu, ta prasme, jeigu balus pasižiūrėt, kuriuos surašėm, skirtingų balų penkių nesuminėjom dar kol kas. Bet, gali būt, kad ne. Nu, aš lieku prie penkieto. Aš sakyčiau šešetas. Gerai, šešetas, puiku. Nu, tai ar padidėjo jų šansai kovoti dėl čempionų titulo? Gerai, šeši. Kaip ir galbūt, bet kaip ir nesuprastėjo. Nu, tai tavo visieną, kaip tu kalbėjai apie Miami, tai yra komanda, kuri turi laimėti dabar. Gerai, Trentas visieną, nu, už Maliką Beasley turėtų būti produktyvesnis žaidėjas. Klausimas, kiek to būtent puolimo produktyvumo jam reikia. Bet jau nesigilinkim, ar čia šeši ar septyni, apsistokim ties šešiais ir keliaukim prie Orlando Magic, kurie pasipildė Key Championship Player, KCP, Kentavious Caldwell Pope, Tristanu da Silva naujoku, kuris ketverius metus praleido koledžą ir turėtų būti pasiruošęs žaisti NBA nuo pirmos dienos, ir Corey Josephu, kuris vis dar krūta NBA lygoje, nors beveik prieš 10 metų mano vienas kolega Delfijoje tuometinis sakė, kas tai yra LKL lygio krepšininkas, ką jis daro tam NBA, kodėl jis ten yra, aš nesuprantu ir nesuprasiu. Tai... Man tai savo laiku jis nu, tiesiog taip patikdavo. Nu, vat būtent tuo metu, kai tavo kolega tą išsakė, tai aš tada buvau. Tai čia buvo, jis, manau, kad Indianoj buvo tuo metu. Ne. Tai Orlando Magic, dar viena komanda, kuri stato savo žetonus ant stabilumo, ant tobulėjimo ir visai keista, kad, nu, nors ne, neturėjom tokių labai daug variantų, bet kalbėjom apie Cavaliers,
pozityvų stabilumą. Mhm. Orlando atveju tas pozityvumas, man atrodo, netgi, tai yra tas stabilumas, atrodo netgi dar pozityvesnis. Matai, yra vienas niuansas. Kas galėjo nutikti? Jie šią vasarą turėjo vietos algų kepuriai. Buvo laisvas Polas Džordžas. Buvo nu vilčių, kad jiems pavyks jį prisiviliot. Tada, kai nepavyko Polo Džordžo, tada gal buvo vilčių, kad pavyks tiesiog į tą vietą algų kepuriai nu, pasimt kažkokį, tai ten iš serijos Mikela Bridgesą, nu tiesiog dar kažkokį gerą krepšininką. Tas geras krepšininkas galiausia buvo Kentavius Caldwell-Pope'as, geras bičas, fainas žaidėjas. Bet tu... Du čempiono žiedai per pastaruosius 5 sezonus su skirtingom komandom. Nei Polo Džordžo, nei jau net pamiršau, ką antrą minėjai, mm-hmm. to tokio, žinai, ir to elemento nėra, ir tuo pačiu, nu, tu tiki, kad tu turi pagrindus jaunos sudėties, kuriai vat reikia to patyrusio žaidėjo, kuris irgi užkrėstų tuo savo pavyzdžiu. Vat jeigu Detroitas būtų pasirašęs KCP, nu, aišku, jų dabar tobulėjimo ne ta stadija. Geris, bet jo, nu, tai iš esmės, tai yra, aišku, tie keliami aukščiau lūkesčiai turbūt aukštesnio lygio ir veteraną atneša komandai, bet arba bus labai stipriai prašauta, sakykim, keliant tuos būtent labai aukštus tikslus, arba Orlandas iš tikrųjų gali būti, nežinau, top 4 komanda rytuose šiais metais. Tiesiog buvo šansas jam turėti, pavyzdžiui, Baksą, jie neturi. Turi Bankero, tu turi Franca Wagnerį, ar tau tikrai reikia dar vat Polo Džordžo, pavyzdžiui. Tada tavo visa dinamika aikštėje vis viena jinai turi stipriai keistis. KCP tuo ir yra idealus žaidėjas, kad tu jį paimtų, jį įdėk į bet kurią komandą ir jisai darys savo dalykus ir bus super naudingas ir jam nereikia mušinėti kamulį, jam nereikia kažkokio ekstra dėmesio, jisai tiesiog yra pozityvę naudą nešantis ir pernelyg jokios dinamikos nesuardysiantis krepšininkas. Jie tą savo dinamiką jau augina, jie tiki tuo, kad jie tikrai turi potencialo tik tai kilti dar aukštyn. Ir man toks sprendimas atrodo logiškas. Man netgi... Šią vasarą taip jau pasakė viskas, čia yra tai, čia mūsų branduolys. Į ateitį. Ir priešingai negu ten, pavyzdžiui, kokie Bucksai, Heatai, ten ar tie patys Celticsai, jiem, nu, turėti 9-10 balų tarp sezonė buvo nu, neįmanoma iš esmės. Magicam tai buvo gal labiau pasiekiama, aš manau, kad jie iki to nedatraukė. Tad aš duodu 7. Aš duodu 9. Nu va, koks nu va. Kentavius Caldwell-Pope tiesiog žmogus sėdi priešais mane. Bet man labai Polas Bankero patinka, tai vėlgi čia yra toks niuansas, kad aš labai, nu, bus mano vienas gal net labiausiai patobulėti šansų turinčių krepšininkų, nu, gauti tą apdovanojimą. Grįžtam šiek tiek pagal abecelės tvarką į New Yorko Knicks. Ach, tu rupužė, vat aš ir šiandien norėjau bėgti į Filadelfiją, bet dabar yra du niuansai. Vienas yra objektyvusis vertinimas, kitas yra mano kaip NBA fano vertinimas. Tai mano kaip NBA fano, aš jam duodu 10 šitą tarp sezonę, nes tiesiog tai, ką jie padarė su Mikelo Bridgeso mainais, tai kaip jų sudėtis dabar yra sukonstruota, nu gerai, 9, nes jiem nepavyko išlaikyti Isaiah Hartenšteino. Bet man tiesiog yra nu, nesveikai įdomu ir aš jų žiauriai lauksiu ir atkrintamosiose, nu, kur tikrai nebejoju, kad jie turi žaisti, tai bus mano laukiamiausios rungtynės, kad ir su kuo jo žaistų, nes nu, ten yra komanda, kur man kiekvieno jos žaidimo aspektą žiūrė dabar yra žiauriai įdomu ir aišku, Brunsono tiesiog visą tolimesnę karjeros trajektoriją nu, žiauriai jo pasirašytas kontraktas irgi labai didelis laimėjimas organizacijai. Jo, va šitas, tai kaip fanas rašau 9, realiai rašau 8, nes nu, už Bridgesą tikrai buvo, man atrodo, permokėta, bet užtat su Brunsonu žiauriai gerai sužaista. Ir jeigu, pavyzdžiui, visi kiti kontraktų pratesimai, nu, kuriuos mes prieš tai turėjom, buvom, nu, jie
padarė tai, ką turėjo padaryti. Jeigu tu čia būtum davęs Brunsonui maksimumą, mes tikrai dėl to balų nenumušinėtumėm, tai reikia, nu, reikia įvertinti labai tai, kad, jo, kad jie ne šiaip padarė, ką turėjo padaryti, o dar sugebėjo tą padaryti geresnėms sąlygom pačiam klubui. Jo, ar dar taip pat prasitėsė prieš jūsą Čiuvą, ką būtinai reikėjo padaryti, kai prarado Izaiją Hartenšteiną, Audžiją Nunobį, kas irgi buvo, kuriam jau turbūt, jeigu dėl Brunsono reikia pagirti, kad sutaupė pinigų, tai su Audžiai to padaryti nepavyko, ir Jacobas Taupinas taip pat prasitėsė sutartį su Rolanda Magic. Tai, su New Yorko Knicks. Tai, nu, su superinius New Yorkas labai laukiu ir dar, nu, tiesiog tau perdodu estafetę. Jo, ai, teisingai, mes apie Filadelfiją taip ir nepašnekėjom. Tai dabar šnekėsim. Taip, žinau, aš tiesiog, matai, aš žymiuosi jau laikažymės. Laikažymės, taip. Taip, taip, net neklausiau, nežinau, kad šią savaitę jau mano eilė. Tad, Filadelfija yra klubas, apie kurį mes kalbėjom. O tai kiek tu duotum New York'u? New York'u 9, sakykime. 8-9, vat irgi yra tas svyravimas, bet būtent tas Brunsono kontraktas, nu, smagu, kai tavo tėvas dirba organizacijoje ir organizacija tada gali su tavim derėtis visai kitaip. Bet dažniausia būna kaip tik priešingai, kad jeigu dar tėvas organizacijoje dirba, tai, nu, kaip tik gaunami didesni kontraktai, negu turėtų būti, nu, jeigu tai yra Detroito Pistons. Čia yra priešingai. Geras. Philadelphia 76ers. Kalbėjau apie tai, kad Kalebas Martinas atsisakė šiam 5 milijonų, pasirašė 32, ten 5 metai, čia 4, kad jį sutalpintų algų kepuriai Sixersai atleido Paulą Reedą, bet iš esmės jie pasitiko tarp sezonį su labai daug vietos. Algų kepuriai, labai daug laisvųjų agentų ir jie pasipildė Paulų Džordžų, kas jau yra, nu, didžiausias turbūt laimėjimas, kokį jie galėjo pasiekti čia vasarą. Kelly Oubre pasirašė kontraktą mažiau negu 8 milijonai šiame sezone ir žaidėjo opciją kitais metais. Kalbėjo apie tai, kad Filadelfija yra vieta, kuris iš naujo pamilo krepšinį. Erikas Gordonas, Reggie Jacksonas, Kailas Lauri ir Geršonas Jabuselė pasirašė minimales sutartis. Andre Drummondas dviem sezonam 10 milijonų. Išvyko Tobiasas Harris, Nikas Batumas, D'Antoni Meltonas, Polas Rydas, Mo Bamba, Buddy Hildas ir Cameronas Peinas. Tobias Harrisas sakė, ne? Taip. Jo, nu, jeigu, pavyzdžiui, pasižiūrėt visą sekt pulsą Sixerių fanų praėjusį sezoną, kurie sakė, nu, mes čia dabar... Ką tokį pasižiūrėt? Pulsą. Ai, pulsą. Sekt pulsą. Jo, nu, ta prasme, okay, visos tos diskusijos ir buvo, kad jo, mes čia dabar atlaisvinsim visas vietas ir mes liksim su tiesiog dar ekstendintu Tobiasu Harrisu ir dar kažkuo, žinai. Ir ką Darylui Morey pavyko padaryti, tai yra mano pirmas dešimtukas. Jo. Nes būtų be 9, bet mes dar su tavim, nu, aš pastoviai tai iškeliu, kad, nu, jau dabar išsekęs yra laisvųjų agentų rinka ir reikia nebijo žiūrėti Eurolygą, kur yra tikrai gerus kūnus ir gerą talentą. Šiuo atveju žiūrėti olimpinės, bet jo. Nu, ta prasme, Eurolygos kontraktuose esančių žaidėjus ir ieškoti galimybių juos gauti. Jabuselė turėjo 2, man atrodo, su 0,5 milijonų išpirka. Yra kolegų, kurie geriau apie tą visą kontrakto situaciją pašnekės. Bet, nu, mes olimpinėse matėm, kad jisai tikrai gali žaisti su NBA. Nu, dabar asmenys, jam NBA vietos yra. Tai yra pozicija. Mačiau visai gerą palyginimą, beje, man atrodo, kad irgi Sixerių forumuose, kad būtent olimpiniu metu buvo kalbos apie tai, kad, nu, vat, jisai sudėjimu, va taip maždaug ir gal netgi kažkiek funkcijom, kaip ir primena Grantą Williamsą, bet realiai atrodo kaip daug geresnis krepšininkas. Jo. Tas, va, tas toks sunkus kraštas, kuris, va, gali ir pasistumdyti, ir gali ir pataikyti žaist iš toli, ir jo. Tai Grantas Williamsas ir Borisas Dio, jeigu būtų turėję visokių reikalų, tai čia jų yra meilės vaisius, nu, man toksai. Bet variantas, nu, ir dar Benas Wallace'as ten grinai dėl genų kažkur figuravo. Labai pikantišką vaizdelį nupiešė į klausytojų galvose. Bet čia yra žiauriai gražų žmonės, suprasme, kodėl negalima apie juos galvoti tokiose situacijose. Bet aš iš esmės, nu, tiesiog krykštavau džiaugsmu, nes man tas... Galvodamas apie tas situaciją. Krykštavau. Jo, tryškau džiaugsmu šitą, bet būtent kai sužinojau, kad domisi jie buselė ir aš galvojau, kad
Kai žodžiu, nu, buvo paskelbta, ten dar man atrodo Basket News ar tai kažkuriam kitam čiate pasidalijo, kad vat, yra tokia išpirka ir aš galvoju, nu okei, pagal tai, kaip jisai žaidžia ir pagal tai, kokius kontraktus gauna visokia Semai Hauser ir taip toliau, tai yra visiškai mid-levelio vertas krepšininkas ir jisai realiai galėtų tiesiog pats tą išpirką susimokėti jau iš pirmo kontrakto ir būt pliusė. Ten turbūt dar galėtų, aš nežinau, nusirašyti tą išpirką kaip mokesčius ir ten jam, nu, iš vis ten nebūtų... Kaip išlaidas, individualio veikloje. Taip, prasme, Amerikoje labai ten vyksta taip, aš ten nenoriu čia labai giliai leistis, bet jisai jie jį pasirašė už minimumą, Sixerai, nu čia yra fantastiškas dealas, aš nežinau, ar jo dar kažkas domėjosi, aš matau, kad šitas Real GM puslapis turi jo nuotrauką iš dar su Celtics marškinėliais, kur jo žandai yra trigubai didesni negu šiuo metu turbūt. Tai yra šiaip žaidėjas, kuris savo karjerą nu, labai susitvarkė. Ir aš labai už jį džiaugiuosi, nes nu, Celticsuose jisai žaisdavo ir net ne dėl savo sudėjimo, o dėl savo to krepšinio talento jisai kažkiek ten laiko dar nu, praleisdavo aikštelėje. Ten buvo Semi Auželė, kuris žiauriai gerai sudėtas, ir Geršonas Jebuselė, kuris nu, buvo toksai labiau kaip Glenno Daviso įpėdinis. Glennas Davisas. Mačiau, kad dabar savo kalėjimo bausmę gavo progą atidėti dėl to, kad baigtų dokumentiką. Jo, čia yra kosmosas. Tik dar šitas buvo Jaredas Salingeris. Taip. Vat Bostonas vis turėjo tą sunkų kraštą, nu, šako atveju centrą, bet jo, turėjo būti vienas tas stambuolis Bostono Celtics sudėti. Tai Jebuselė tikrai išlipo iš to įvaizdžio ir taip pat bus labai įdomu. Yra, sakykime, netgi nelabai tokių teorinių, bet pakankamai realių šansų, kad jis gali žaisti tuose finišo penketuose. Visiškai. Taip. Ir tai yra, nežinau, to pačiu žmogus, kuris, nu, neišvengiamai, kai tu Embidas bus traumuotas, tai ir toj vidurio polėjo pozicijoje tam tikrose variacijose. Nu, aišku, gaila, kad nepavyko Nikola Batumo išlaikyti, bet jis labai norėjo grįžti į Los Andželą, jam ten tiesiog labai patiko. Tai va čia galbūt dar toksai vienas niuansas, bet nu, geriausias įmanomas pakeitilas Batumui, ką buvo galima ištraukti. French for French. Jeigu nepaeis, jiems tai bus... Nu, jam konkrečiai Geršonui Jebuseliui žiauriai liūdna. Žinau, kad aišku, ten Embidas yra dabar toks labiau pajokos objektas, negu rimtas krepšininkas vertinamas. Man nu, reikia prisiminti vis dėl to, kokio tai yra kalibro žaidėjas. Ir iki pat to laiko, kol sugrius neišvengiamai Džordžas su Joeliu Embidu, nu čia neįmanoma, kad taip jo, nebūtų atkrintamosiuose. Tas yra, aš neįsivaizduoju jų, kad... Sakykime, kiek Filadelfijoje sužais atkrintamųjų rungtynių, kad nei vienų nepraleistų nei Džordžas, nei Embidas. Yra turbūt fiziškai neįmanoma. Tiesiog neįmanoma. Taip. Bet, nu, nėra, kad Erelas Mori už Polo Džordžą atidavė ten visą Sixerių ateitį, kad išmainė kokį Maxą ar panašiai. Tai tiesiog buvo žaidėjas, nu, kur vėl... Ar Sixeriam Kentavius Caldwell Pope'as būtų labiau padėjęs? Ne, tai va jam... čia ir yra ta situacija, kur tiesiog tu turi vienas ieško pirštinės, kitas ieško kojinės. Ir atitinkamose situacijose vienas ar kitas žaidėjas tinka daug labiau. Na tai iš broliškos meilės miesto kelkimės į šiaurę už sienos, žiūrint iš Jungtinių Amerikos valstijų perspektyvos. Toronto Raptors ir jų... Tarp sezonis, kurio metu jie prasitėsė kontraktą su Scotty Barnesu, dar vienas maksimalus kontraktas, 25% algų biudžeto, jie pakiltų iki 30% jo kontraktas, jeigu jis šiais metais paklius į All-NBA, taps MVP arba geriausiai besiginančių lygos žaidėjų. Emmanuelis Quickly pasirašė 5 sezonų, naujo kontraktą 162,5 milijono, irgi flat deal, tas vadinamas plokščias. Pakankamai neblogas atrodo, gal aš nežinau. Sunku labai 32,5 milijono, bet stabiliai. Kasmet, bet tai yra vis viena, nu, didelė suma. Nu, bet jo, čia, bet jisai turi potencialo, nu, visiškai nepasiteisi, nes tai visiems dar toksai labiau už potencialą tu moki tuos pinigus, už lūkestį, kuom bus tas žaidėjas. Tiesiog nėra taip užtikrinta, kad jisai galbūt gali palaikyti tai, kad demonstruoja labiau tarpsniais, negu nu, pastovi viso sezono metu. Tai vat, ir dar kažką norėjai sakyti. Jo, jie neteko Gary Trento, tai pasipildė Garrettu Templu.
Ir gal tikisi, kad nieks nepastebės skirtumo. Ir mainais už prastesnį į McDanielsą gavo Davioną Mitchellą. Ir 57-uoju šaukimu pakvietė kamerunietį Ulrichą Chomche. Ar Chomche, nežinau, kaip reikia skaityti. Chomche, spėjau, bet tai tikrai įspūdinga. Ulrichas iš Kamerūno. Palauk, man rodos, Kamerūnas buvo vokiečių kolonija, ne? Tai daug paaiškinto. German African Colonies. Man atrodo, kad Prancūzijos vis dėlto. Tanzanija, Burundi, Ruanda, Namibija, Kamerun, okay. Togo, Engana. Okay. Nu, tai tada... Nuo 1884 iki pirmo pasaulinio karo pabaigos. Nu, bet čia visiems tipo... Nu, tai gal tada... tavo prosenelis buvo Ulrichas ir tau davė jo vardą pavyzdžiui. Žodžiu, tai šiaip kaip Toronto Raptors aistruoliui... gyvenančiam Lietuvoje ir turinčiam aibę įdomesnių komandų dėl labai akivaizdžių priežasčių sekti, tu tarp sezonių tiesiog tikiesi, kad bus atlikti kažkokie judesiai, kurie po pakankamai neįdomaus sezono tau sugeneruos papildomą susidomėjimą. Šita komanda, tai iš tos pusės yra visiškas dvejetas. Oh, wow. Nieko visiškai nėra padaryta, kad būtų įdomiau žiūrėti Toronto Raptors, bet nu, objektyviai vertinant tebūnie keturi, nes nu, negaliu pasakyti, kad kažkoks buvo labai blogas ėjimas padarytas ar panašiai, bet man nu, tiesiog šita komanda dabar, nu, tai nėra dėl ko aš ją pamilau, dabar yra laukimas to, kaip išsirutulios dalykai. Žinai, ir šita vasara tiesiog buvo kaip skip, nu, prasimuliuoja, žinai, tam tikrus sezonus NBA. Iki trade deadline. Jo, iki trade deadline, iki playoffų, arba iki biržos kažkurios ir panašiai, žinai. Tai... Jie gali kaip ir nesunkiai, sakykime, pasukti link pralaimėjimų. Iš esmės, ką jiems užtektų padaryti, tai iškeisti, kad ir kaip tik keistai beskambėtų, Jakobą Purtlą. Purtlą. Nu, Purtlas toks žaidės, kad jį net tiesiog pasadinti galima ant suolo ir Bruno Fernando pradėti leisti. Arba taip. Sugalvojus jam traumą, žinai, jau, nu, ta prasme, tai... Jo, bet ta prasme, tu dar galėtum ir kažką už jį gaut, kalbant apie ateities kokius nors irgi papildomus šaukimus. O šiaip, nu tikrai, panašiai kaip turbūt kaip Indiana yra tas, kur nu tu vargiai įsijungsi, kai ten Sabonio nebėra, tai Torontas, nu bent jau buvo aišku įdomus be Valančiūno, bet dabar va maždaug ir pasiekė tą zoną, kai jau taip, gal kas dar šią nakt žaidžia. Matai, bet jeigu įvertint tiesiog krepšininkus pagal įdomumą žiūrėt, tai Indianos turbūt pirmi penki būtų žaidėjai įdomesni negu bet kas gal geriausiai. Negu RJ Barrettas ir Scottie Barnesas? Ai, nu va, dar RJ Barrettas. Gerai, sakykim, kad jų tarp sezonės prasidėjo vat, su šituo ėjimu. Nu ne, nu bet visien ketvertas kažkaip grinai asmeninės simpatijos, jeigu taip dar būtų vienas penketas, dar vienas šešetas, bet nu tiesiog tada noriu parodyti, kad man nepatiko. Buvo galima kažką biški dar geriau padaryti, resursų tam yra, judesio buvo, žinai, taip tą patį ten Jakobą buvo galima išsiųsti, ar nu, gal kažką gaut, gal paimprovizuoti biški sudėti. Metiką tai pridėti kažkokį. Tas yra kad... labai sunku, apskritai yra sunku kalbėti apie tai, vat, ką komanda galėjo padaryti. Nes apie bet kurią komandą, mes turbūt ir Filadelfijoje labai norėdami rastumėm, ką buvo galima dar geriau padaryti. Bet vertinant tai būtent, kas nutiko, nu, apskritai šitas formatas toks pakankamai sunkus ir labai subjektyvus, aš, sakykime, rašau irgi Torontui penketą, kad pernelyg su tavim nesiginčičiau, nes tiesą pasakius ir neturiu kodėl. Ir paskutinė komanda. Paskutinė komanda ir šiais metais galbūt jau ne paskutinė komanda rytų konferencijoje. Tai sostinės ekipa Washingtono Wizards ir, nu, aišku, dabar labai sunku tą Aleksą Sarą, žinai. Jeigu mes nebūtume matę vasaros lygos, tai gal ir vienaip vertintumėm, bet aš visiems tokį link 8 labiau linkstu. Beje, jie nebuvo paskutiniai pernai, jie iškovojo 15 pergalių, Detroitas 14 pergalių, bet tai buvo blogiausias jų sezonas klubo istorijoje, jeigu aš neklystu. Ir Keišonas Džordžas, Babas Carringtonas kol kas irgi atrodo kaip šaunus pikai. Kaip žaidėjai. Su Paulium.
Brogdonas, Valančiūnas, žaidėjai, kurie gali atnešti po vieną kitą šaukimą eigoje, jeigu pasiteisins. Matėjo, nes pats Sadikas Bėjus irgi, kuris papildė komandą. Jo, nes kitaip Brogdonas su Valančiūnu to gali atnešti vieną kitą pergalę, kurių tu šiam sezone irgi nenori turbūt. Tai čia irgi tas aspektas, bet... Bet kai yra Jordanas Pūlas, tai nu, jie pliusai labai lengvai nusveriami. Tu turi patį efektyviausią tank commander visoj lygoj. jau idealesnio žmogaus, kuris vestų tavo komandą į pralaimėjimus, negu Jordanas Pūlas, nu, turbūt reikėtų paieško. Gal aš labiau linkstu prie septyneto, nes kažkaip visien to Kuzmos mainų laukiau. Tokio kaip jau, nu, užtvirtinimo, kol jis dar turi tą vertę. Nes dabar labai, nu, manau, kad gali pradėti mažėt komandų norinčių atiduoti daug už žinias, ir tas kontraktas jau į pabaigą eina, neatsimenu tiesą sakant, kiek ten jam dar metų liko. Bet, nu, va, toks tas sezonas, aišku, nėra labai džiugu Valančiūną matyti, Valančiūną ten klausantis jis irgi taip pakankamai atvirai kalba apie... Kad gal jau šiam sezone. Jo, nu, ir tas svarbu, kad jisai buvo sign and trade būdu gautas, tai, nu, pagal tai, ką aš suprantu, bet aš dar niekur nemačiau to patvirtinimo, kad dar kažkas kitas tai pasakytų, nu, jisai gali būti išmainytas, kad ir dabar. Nesu įsitikinęs. Nu, nes su juo pratęsė sutartį Pelikansai. Techniškai ir jo. Ir išmainė. Tai tokie žaidėjai yra išmainami, nebent, nu, nes jo, nu, nes kitaip jie negalėjo jo išmainyti, jeigu užsideda apribojimas Pelikansų. Mm. Tai man, nu, ta, turbūt, kad tu teisus. Aš dabar tiesiog tikrai nenoriu, kad iš diskusijos išplaukė. Nu, beje, vienas dalykas dar, kurio noriu tave papildyti, Kuzmos kontraktas yra iki 27-tų. Nu, ir jisai su kiekvienu sezonu mažėja. 23,5 šiais metais, 21,5 ir 19,4. Tai jo kontraktas, sakykime, jo vertė yra tikrai didelė ir nebus taip, kad jis taps neigiamų kontraktų. Taip, tai vat tokios tokelės. Šiaip labai smagus podcastas. Labai džiaugiuosi, kad šį kartą neišėjus, o jau dabar tą sakai. Taip, nes kažkaip pradžiai gal ten buvo labiau vat tų tokių klišinių, nu čia pakankamai klišinis formatas yra tas, taip parašyti pažymius, nu turbūt klišių Avilio motina, žinai. Bet tiesiog, nu, noris apšnekėti tas visas frančizės, nes tiesiog apie jas papliurp ten netisant po valandą apie ten kažkokį vieną momentą yra visai faina. Ir tų progų, nu, vat paskui, kai pasižiūri, žinai, okei, dar turėsim tos over-sanderius, bet ten yra intensyvaus pėliojimo gėdos darymos podcastas. Tu ten turi pereiti per visas 30, tu ten per pusę nepadalinsi ir tu, jeigu tu nori tilpti bent jau 2 valandas, nu, tau reikia ir labai koncentruoti. Ir dėmesį visien jau labiau toms komandoms kaip komandoms, o čia grinai pasižiūrėt, kas tą vasarą buvo nuveikta, nes kai vėl, pavyzdžiui, apie ten Dežontės Marijaus mainus, mes dabar pirmas iki normaliau pakalbėjom, nes kai įvyko jie tada, kada jie įvyko, nu, kai įvyksta Mario studijų, tai tu tada turi pasirinkimą eiti, žinai, pas ten basketinį, nu, sakyti, žiūrėkit, dabar padarom biškį NBA tiesiog kanalą basketinius ir, žinai, nu, tipo 5 podcastus per savaitę suvaryt. Nu, nes realiai taip daro daugumą tų daily NBA podcastų arba ten, kurie, nu, grinai to užsiema, kad jau visus tos dealus, kurie vyksta ten per vieną parą, nu, normaliai išniekėtum. Bet, nu, taip tuo metu Puerto Rike lietuviai žaidė, man atrodo, tai, žinai. Tai va, tai dabar labai tikrai faina, labai laukiu kito podcasto, labai laukiu čia trade deadline'o pabaigos, ar pavyks ten Arsenalui Sterlingą gauti, ar Evertonas dar ką nors pasiims. Arsenalui Sterlingą? Nu, jau, kažko jis reikia. Bus kaip tas memas iš ten kažkelintų metų FIFOs, kur visur tas pats sirgalius tik su skirtingom aprangom tribūnose. Tai... Visiškai. Nu, tiesiog reikia kažko... kaip atsarginio žaidėjo kažkokio ir dabar, kai Jesusas traumą gavo, tai jo nėra. Nu va, nu mes tai pradėjom 0 įvarčių, 7 praleisti. Tegul planas pradeda veikti. Jo. Nu, tikėkime, kad su Mupajom ir šitas šudinumas Evertonai išvyko visas. Tai. Fuck Neil Mupai. Šiaip vienas bjauriausių futbolininkų iš tiesų po Materazzo.
mano asmeniniai. Materacijas irgi žaidė Evertone, tai jau geriau Materacijas. Rimtai? Taip, taip, buvo Marko Materacija Evertone, 96-7 gal mažai. Wow! Ar panašiai palauk, dabar wow. dėl metų specialiai pažiūrėsiu. Nu gerai, Marko... dar valandai, tai esam viską, pasakot viską. Nu gerai, viską. Nu tik ne valandai. Jisai, kai atvarė, jo tuometinis treneris paklausė, klausyk Marko, o tu kiek tu alaus išgeri per savaitę? Ir jisai sakė, nu išgeriu gal kokius porą bokalų. Ir jisai sakė, blogai, jeigu nori būti Evertone, turi bent trigubai daugiau. Tai 98-9 Marko Materazzi sužaidė 25 rungtynės. Jo, ot buvo laikai. Ot buvo. Gerai, ačiū, kad klausėt. Jokių dabar atostogų artimiausių metų nenusimato. Varysim, švesim jubilėjų ir teisim vakarų konferencijos. Reikės džemperio to tokio, kur 200 būtų jau, ne 100. Čemberlinai, daryk 200 taškų. Skambutis Viltui. Gerai, viskas, gana. Čiau!